Sveiki, mano vardas Greta Rech ir šiandien grįžau su dar vienu naujų video, šį kartą tikri nusikaltimai. Tad aš pati sakau 8 Passengers visą dramą, kas jau vyksta beveik kokie 2 mėnesiai, mėnesį su pusę. 8 Passengers, 8 keleiviai, pakeleiviai, taip verstasi, yra 8 asmenų šeima, tai yra tėtis, mama ir 6 vaikai. Niekada nežiūrėjau jų video, nors žinau jų kanalo pavadinimą ir tėvų kontroversiškus vaikų auklėjimo metodus, kurie ir privirda daugumo žiūrovų kreiptis pagalbos į tam tikras institucijas per keliarius pastaruosius metus. Ir taip, per šį video aš papasakosiu apie tuos kontroversiškus auklėjimo metodus, apie kuriuos žino dauguma mūsų, bent jau tų, kurie atseka 8 Passengers, per kiek čia metų jau, keliarius metus, prieš 2 metus atsirado visa šita diskusija. Ar jie tinkamai auklėjo vaikus, ar reikia kažkokios tai pagalbos tiems vaikams, ar čia kažkas tai daugiau yra. Ir praeitą mėnesį mama Ruby ir jos verslo partnerė Jody Hilberbrand buvo sulaikytos ir apkaltintos vaikų išnaudojimu ir nepriežiūra. Mama sulaikyta, verslo partnerė sulaikyta, o kur tėvas? Tėvas Kevinas. Ar tėvas Kevinas buvo sulaikytas? Sužinosite per video. Bet iš pradžių, kaip aš ir mėgstu nuo pat pradžių viską daryti, kas toji Ruby, kas tas Kevinas ir kas jų 6 vaikai. Ir iš viso, kaip prasidėjo tas visas jų 8 Passenger vlogų kanalas. Ir kaip visada, nepamirštame subscribe, like ir į komentarus parašyti savo kitas video temas, kurias norėtumėte, kad aš padaryčiau. Ir aš turbūt tiesiog dėvėsiu akinius prieš šitą visą video. Tad Ruby Griffin gimė 1982 metais, sausio 18 dieną, Chado ir Jennifer Griffin šeimoje. Ji yra vyriausia iš 4 savo brolių ir seserų – Beau, Bonnie, Ellie ir Julie. Ir jie užaugo kaip pamaldus mormonai Jutoje. Po vidurinės mokyklos Ruby įstojo į Jutos valstijos universitetą, kur įgijo apskaitos specialybę ir tenai susipažino su savo būsimu vyru Kevinu. Kevinas gimė 1978 metais, spalio 9 dieną, tėvams Donaldui ir Sherry Frankie, taip pat Jutoje. Ir kaip ir Ruby tėvai, Kevino tėvai buvo pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios nariai. Kevinas turi patyvį vardu Krisą ir jis turi 5 brolius seseris. Tai būtų Donaldas jaunesnysis, Kathleen, Alan, Aileen ir Aaron. Ruby ir Kevinas užmezgė pokalbį prie dešrainių kioskelio ir pasikalbėjo, suprato, jog jie gyvena tame pačiame butų komplekse. Ir po trumpo pasimatymo, ar po trumpų kelių pasimatymų, būdami 18 ir 22, jie nusprendė susituokti, ką padarė 2000-aisiais gruodžio 28 dieną. Po 3 metų santokos, 2003-aisiais, Ruby ir Kevinas pasveikino savo pirmąją dukrą, kurią pavadino Kevino motinos Sherry, vardu. Kartais sakysiu Sherry, kartais sakysiu Sherry, bet tikras vardas yra Sherry, kuriai dabar yra 20 metų. 2005 metais jie susilaukė antrojo vaiko Chado, kuriam dabar yra 18 metų. 2007 Abby, dabar 16, 2009 Julie, kuriai dabar 14, 2011 Russell, kuriam dabar 12, ir Ruby ir Kevinas taip pat patyrė 2 persileidimus, bet 2013 metais pasveikino savo jauniausią dukrą, dabar 10-metę Eve, Ieva. Ir aš žinau, kad aš pastoviai atsiprašinėjau dėl mašinų važiuojančių, bet dabar yra 8 valandos vakaro ir aš nesuprantu, kodėl vis dar važinėja mašinos. Iš ten, iš Jutos, Frankie šeima persikėlė į Vašingtoną, kad Kevinas įgytų magistro laipsnį, o po to jie grįžo atgal į Jutą, kad įgytų daktaro laipsnį Brigham Young universitete. Pradėjus jiems kurti šeimą, tai maždaug 2002-2003 metais, 2003, kai pagimdė pirmąją savo dukrą, Ruby metė koledžą ir užsiėmė tiesiog vaikų auginimu, o Kevinas dirbo geotechninių žemės drebėjimų inžinerijos konsultantų. Ir tada Kevinas galiausiai tapo civilinės inžinerijos profesoriumi savo Alma Mater Brigham Young universitete praėjus vos 2 metams po paskutinio jų vaiko Ievos Eve gimimo. Na ir dabar, žinant šiek tiek jų istoriją, galima pradėti kalbėti apie jų YouTube kanalą. 2015 metais Ruby paskelbė pirmąjį vaizdo įrašą savo 8 Passengers YouTube kanale. Tuo metu ėmė populiarėti tie visi šeimos loginimų kanalai, bet Ruby ir Kevino kanalas vos po 2 metų surinko 1 milijoną prenumeratorių. Šeimos kanalas, kurį pagrinde valdė Ruby, buvo skirtas kasdieniams namuose esančioms mamoms
mamos užduotims. Tokiems kaip maisto ruošimui, vaikų ruošimui į mokyklą, išvykoms įvairias atostogas ir panašiai. Ir žinoma, temos susijusios su bažnyčia, kadangi jie būdų buvo labai religingi. Ir nors kiti kanalai nekalbėjo tiek daug apie savo religiją, kiti šeimos vlogų kanalai nekalbėjo tiek daug apie savo religiją, Ruby ir Kevinas nusprendė, kad jie visi nori labai daug ir labai giliai ir tiesiog dalinti savo religiniais įsitikinimais. Ir neilgai trukus, iš 1 milijono, vėl po kelių metų šis skaičius išaugo iki 2,5 milijonų prenumeratorių. Na ir kaip galite suprasti, dėl tokio skaičiaus jų kanalas ėmė sulaukti vis daugiau rėmėjų pasiūlymų. Pati Ruby yra sakiusi, jog iš tiesiog rėmėjų, iš tų visų reklamų, iš tų produktų, jinai gavo milijonus. Jų paties namas yra vertas kažkur tai apie 2 milijonus dolerių. Na ir pamatė tokią sėkmę, kurią Ruby turėjo, Ruby į seserys taip pat susikūrė savo kanalus, bet aš apie juos nekalbėsiu, jie ten normalus viskas tvarkojusi, jis šis video tik tai apie Ruby ir Keviną ir apie tą Jody. Ta sėkmė ilgai netruko, nes jeigu kas nors iš jūsų pamina, YouTube'e buvo toks dalykas čia prieš kelerius metus, kaip Ad Apocalypse, kur žmonės ėmė pastebėti, jog vis daugiau šeimos kanalų ėmė išnaudoti savo vaikus, arba pastebėjo tam tikrus kanalus, kurie mėgino vaizduoti, jog yra skirti kaip vaikams video, tačiau juose buvo daug tam tikrų nepadorių dalykų. Ir YouTube rėmėjai pasakė, jog YouTube, jūs turit kažką tai daryti, nes mes nenorim savo reklamų ant tokių video. Tad įvyko tas visas Apocalypse ir Ruby ėmė netekti savo rėmėjų. Bet Ruby ir Kevino kanalas ne tik tai ėmė netekti rėmėjų, bet ir sulaukti vis daugiau ir daugiau heiterių, kurie komentavo apie Ruby ir Kevino pasirinkimą, kaip auklėti savo vaikus, ar kokį turinį Kevinas ir Ruby pasirinkdavo įkelti į savo YouTube kanalą. Ruby buvo ne tik tai to kanalo pagrindinė filmuotoja, redaguotoja, ir kuri pasirinkdavo rodyti ne tik tai linksmus ar blogus dalykus, kas įvykdavo iš šeimoje, bet ir labai gėdingus. Ne jų pačių gėdingus dalykus, bet jų vaikų gėdingus dalykus įdėti viešai, parodyti visiems viešai. Dėl to žmonės ir ateidavo į komentarus ir skūsdavosi ir sakydavo, kad tai nėra moralu ir tai gali pažeisti tavo vaikų ateitį. Nes tu per daug daliniesi. Ir apskritai, kokias bausmes jinai skirdavo, kokias medicininės problemas jos vaikai turėjo ir daugybė kitų panašių privačių dalykų. Ir šiuos video žiūrėdavo šeimos draugai, vaikų draugai, vaikų draugų tėvai. Ar galite įsivaizduoti dabar, jeigu jūsų tėvai į internetą imtų kelti viską, kas vyksta pas jūs gyvenime? Ir būtent dėl to daugelis komentatorių, daugelis žmonių, netgi net ne jų žiūrovų, bet daugelis tiesiog žiūrovų, kurie matė dalis ir ištraukas, ką Frankių ten šeima keldavo, sakė, jog tėvai išnaudojo vaikų privatumą, o tai gali pakenkti vaikų psichiniai sveikatai ateityje. Ir, kaip sakiau, Ruby gaudavo labai daug rėmėjų. Ne vien tik tai produktų ten ištestuoti virtuves, visokius ten dalykus, ar ten maisto ten kažkokius tai produktus ar kažką tai, bet ir dalykus, kurie buvo skirti vaikams. Pavyzdžiui, kaip aš skaičiau, jį vertė vaikus kalbėti apie naktinės sauskelnes ir kaip jomis naudotis, nors jie ėjo į pradinę mokyklą. Ir aš nesakau, kad Ruby buvo vienintelis žmogus, vienintelis kanalas, kuris įtraukinėjo savo vaikus ir išnaudojo savo vaikus ir liepdavo testuoti daiktus savo vaikams, bet Ruby įtraukdavo gan intimes akimirkas savo vaikų. Tokias kaip mergaitės pirmą kartą, skutosi kojas, kaip pirmą kartą perka liemenėles, eina į pasimatymus, eina pas gydytojus ir net kai duktė susirgo mėnesinėmis ant vonios grindų. Ir aš nesakau, kad nėra kanalų, ten šeimos kanalų, kur tėvai turi vaikus, bet nekiša jų. Arba, tarkim, užbliurina veidą ar kažkaip tai, ar tiesiog nerodo vaikų veidų ir nesako vardų apskritai. Bet niekas tiek daug nežiūri tų kanalų, kiek žiūri tuos, kur vaikų veidai yra matomi, kur tokios intymios akimirkos yra matomos. Nes tik tai vaikai padarė tuos kanalus tokius populiarius ir linksmus žiūrėti. Komentatoriai taip pat diskutavo apie vaikų darbo įstatymo trūkumą,
Nes vis dėlto vaikai buvo filmuojami, vaikai buvo, na, jie dirbo. Kai vaikai aktoriai dirba, tai bent jau jie turi kažkokią tai laisvę atidirbti tas 8 valandas ir tada grįžti namo ir būti paprastais vaikais. Šie blogų kanalai filmuodavo jos 24 valandas per parą. Ir tai būdavo pastovus darbas. Ir tie vaikai nebūdavo pakankamai gerai, na, atlyginti, nes visus pinigus gaudavo tėvai. Ir po to At Apocalypse dauguma šeimos kanalų buvo demonetizuoti. Man regis ten tas berniukas Ryan buvo vardu, kuris buvo ten labai žiūri milžiniškas, ten jį ten žiūrėdavo, ten vos net ten 10 milijonų, 20 milijonų žiūrovų per video. Jisai ėjo į televiziją, tiksliau jo tėvai ėjo į televiziją ir sakė, kad ne, mes neverčiam savo vaiko testuoti šios žaislus ir panašiai šios produktus, bet tai sukėlė diskusiją ir tai suteikė galimybę rimčiau žiūrėti apie tam tikrus įstatymus, kur vaikai yra filmuojami ir kiek jie laiko turėtų būti filmuojami, kaip jie turėtų būti atlyginami ir taip toliau ir panašiai. Ir mes tikrai pamatysime ateity vis daugiau ir daugiau vaikų ateinančių kalbėti, kas su jais nutiko, ką padarė jų vat, mamytė ir tevelis, kurie filmavo 24 valandas per parą, kaip tai juos paveikė ir ar jie buvo atlyginti ar nebuvo atlyginti. Aš man regis skaičiau porą netgi straipsnių, kur keletas va tokių vaikų, kurie buvo priversti būti tėvų kanaluose, jie padavė savo tėvus į teismą. Bet ne apie tai. Labiausiai, kuom žmonės, komentatoriai, žiūrovai ir net ne žiūrovai ėmė piktintis, kai Ruby ir Kevinas vis dažniau ir labiau kišo savo auklėjimo metodus. Kaip jie auklėjo vaikus, tai atseit čia viskas svarko ir viskas gerai, ir jūs taip darykit. Ruby savo auklėjimo metodus vadindavo natūraliomis pasiekmėmis. Ir buvo įvairiausių daugybė skirtingų bausmių, kurias jinai duodavo savo vaikams už tam tikrus atliktus negerus darbus. Ir taip, jeigu vaikas kažkaip tai prasikalto ar kažką tai blogo padarė, tu turi teisę nubausti, tu turi duoti jam tą tokį supratimą, kad žiūrėk, tu padarei blogai ir dėl to tu turi, na, būti nubaustas. Bet tai turi būti visien atsižvelgiama į vaiko amžių ir supratimą. Tai yra kaip gerai tas vaikas supranta, ką jis blogo padarė. Jei netyčia, tai pasikalbė, jog daugiau taip nedarytų, nes tai yra blogai. Jeigu tyčia, tai tada susėdi ir galvoju, aha, ką aš, kokią bausmę duoti, kad vaikas suprastų, jog tai, ką jis tai padarė, vis dėlto buvo blogai. Ir tiesiog išmoktų, na, to nedaryti, atpažinti, jog tai yra blogai ir to nedaryti. Bet visa tai turi visiems būti savo ribose. Pakalbėkime apie bausmes. Vienas iš garsiausių vaizdo įrašų, kai Ruby gavo žinutę iš savo tuo metu 6 metų Eve auklėtojos, mokytojos tiksliau, jog Eve pamiršo atsinešti pusryčius į mokyklą. Ir ar motina galėtų atvežti tuos pusryčius jai, kad jinai neliktų alkana. Ir štai koksai buvo Ruby atsakymas į tą mokytojos žinutę. Ką tik gavau same žinutę iš mokytojos ir jį pasakė, kad Eve šiandien nesupakavo pietų ir ar galiu atnešti pietus į mokyklą. Tai nutinka gana dažnai, kai auginate vaikus. Žinau, kad jos mokytojams yra nepatogu, kad ji yra alkana ir nevalgės pietų šiandien, bet aš atsakiau jai, mokytojai, kad Eve yra atsakinga už pietų gaminimą ryte. Eve man pasakė, kad ji supakavo savo pietus, todėl natūralus rezultatas yra toks, kad ji tiesiog turės būti alkana ir tikiuosi, kad niekas jai neduos maisto. Atsiprašau, jog reikia. Taigi nors Jevai buvo 6 tik tai metai, ji turėdavo kiekvieną rytą prieš einant į mokyklą atsiminti, pasidaryti valgyti ir susipakuoti pietus. Gal ne pasidaryti valgyti, na, bet kažką tai vat, iš šaldytuvo pasimti, vat, susipakuoti, nes 6 metų vaikas aš nemanau, kad mokėtų pasidaryti valgyti, apart tam gal kokio sumuštinio ar kažko tai. Like, what the na, atsinešiu vandens. Kaip sakiau, Ruby tai vadino natūraliomis pasekmėmis. Tačiau dauguma žmonių su tuo nesutiko. Nes vis dėlto vaikui tik tai 6. Ir va teisingai viena youtuberė, kurią aš žiūrėjau, pasakė, jog suaugęs žmogus, jeigu vat pamirštų įsidėti maistą einant į darbą, tai tas suaugęs žmogus turi pinigų. Jis galėtų nusipirkti maistą galbūt ten valgyklo, ar kad ir koks ten pas juos darbas. Ar tiesiog nuvažiuoti į parduotuvę nusipirkti maistą, ar nuvažiuoti kažkur tai pavalgyti. Ar galų gale paprašyti draugų ar kažko tai, kad atvežtų. Bet kaip 6 metų vaikas, ką tu turi daugiau apart savo tėvų, kad atvežtų atvalgyti mokyklą. Tačiau tai nebuvo vienintelis vaikas ir tai nebuvo vienintelė bausmė, nes Russellui, tam
prieš paskutiniam vaikui. Irgi jisai buvo kelius kartus pamiršęs pasidaryti, valgyti ir susipakuoti ir atsinešti į mokyklą. Ir jinai irgi buvo pasakiusi, labai gerai, jeigu jo draugai nepasidalins savo maistu su juo. Nes tada jisai žinos, tada jisai atsimins ir daugiau taip nebedarys ir atsimins susipakuoti maistą. Kas yra visiškai nesąmonė, man tiesiog negaliu. Ruby kartais netgi sakydavo savo vaikams, jog jeigu jie kažką tai padarys blogo, namuose, mokykloje, nesvarbu, jie neteks privilegijos valgyti tą dieną. Ir daugelis žmonių, kaip ir jūs turbūt, suprantate, jog maistas neturėtų būti kažkokia tai privilegija. Jūs kaip tėvai, jūs esate atsakingi už savo vaiką ir už savo vaiko gerovę. Ir kitas vaikas būtų pamaitintas kiekvieną dieną. Ir kiti žiūrovai sakė, jog maistas neturėtų būti naudojamas kaip bausmė, nes tai gali greitai sukelti maisto trūkumą ir galima elgesio valgymo sutrikimą. Kas ir nutiko Šarai, vyresniai dukteriai, pačiai pirmai dukteriai, kuri skaičiuodavo kalorijas vidurinėje mokykloje. Nors jinai net nebuvo apkūni ir nebuvo oversized, kaip daugumo amerikiečių. Jinai neturėjo jokio antsvorio, kitaip sakant. Kiti pabrėžė tokį dalyką, jog jie pastebėjo, jog Ruby nemėgdavo viskas, kas buvo susijęs su maistu, jai nepatiko gamint valgyt ir vaikai, kurie jau būdavo subrendę pakankamai būti virtuvėje ir ten jau gamintis kažką tai geresnio negu sumuštinės, jinai liepdavo savo vaikams patiems gamintis valgyt, o tie, kurie dar būdavo mažiukai, tai jinai ten turėdavo, privalėdavo, ten save vos neversdavo eiti ir gamint valgyt. Tu gauni šitiek pinigų. Tu gali kiekvieną dieną visą savo šeimą vesti į pačius prabangiausius vos ne restoranus, normaliai juos pavalgydinti. Tau nereikia kiekvieną dieną gamint, jeigu tu taip žiauriai nemėgsti gamint valgyt savo šeimai. Ką dar žmonės pastebėjo? Nes čia vien tik tai ir bus, vat, kad žiūrovai pastebėjo, heiteriai pastebėjo ir tada visi kiti ten diskusijų kanalai ėmė dar giliau krapštytis. Jie pastebėjo, jog Čadas, Russell ir Eve, jauniausi vaikai, dažniausiai buvo vadinami problematiniai šeimos vaikais, negu vat kiti vyresni. Ir atrodydavo, jog jie sulaukdavo griežčiausių bausmių. Ir aš noriu tiesiog vat greitai paskaityti apie vieną iš tokių vat bausmių, kur Ruby ir Kevinas nusprendė padaryti Eve and Russellui, kadangi jie skaitėsi kaip ten savanaudiškais ir nenuolaidžiais. Ir jie pasakė vaikams, kad per Kalėdas užuot gavę dovanų, jie gaus tiesos ir meilės dovaną. Okay, davai, nu. Mes su Kevinu turime turime 6 vaikus. 2 jauniausi demonstruoja per didelį savanaudiškumo modelį charakterį. Jie savo pasirinkimais parodė savo nenorą atgailauti, nenorą jausti liūdėsi dėl kai kurių gana baisių pasirinkimų, kuriuos padarė. Todėl mes su Kevinu nusprendėme, kad šiemet Kalėdų progą jiems įteiksime tiesos dovaną. Mes duosime jiems ribų dovaną ir atgailos dovaną. Taigi mes susėdome su jais ir vėl pasakėme šiems dviems, kokie buvo mūsų lūkesčiai ir pranešime jiems, kad labai liūdėjome dėl jų pasirinkimo ir kaip tai paveikė jų mokytojus mokykloje. Tai paveikė jų bendramžius, tai paveikė mus. Namuose brolius ir seseris, mes ką tik labai aiškiai išdėstėme ir pasakėme, kad šiais metais Kalėdų senelis jų neaplankys. Pranešime jiems, kad Kalėdų rytą vyresni broliai ir seserys gaus kalėdinės dovanas ir kad jie gaus meilės dovaną į savo tėčių ir manęs, nes norime, kad jie tikrai patirtų instinktyvų potyrį. Kad ir kas tai karo čia reiškia. Kurčia, long story short, ką aš galvoju, čia nais Ruby norėjo tipo pasakyti, jog, nes jinai ten toliau užnekėjo per tą visą video, aš tik tai va šitą va atsitraukiau dalį, jog jeigu vaikus jinai nubaus namų areštų, ar ten valyti namus, ar kažką tai ten tokio, vaikai nesupras šitos bausmės, vaikams patiks neiti į mokyklą ir tvarkyti namus, nes na, nereikia eiti į mokyklą. Bet jeigu jie negaus dovanų per Kalėdos, tai jie tikrai atsimins va šitą dalyką ir daugiau taip nebedarys, kad ir ką ten jie padarė. Kad jie buvo samonaudiški ir nenolaidus, tai jie dar vaikai, aišku, jie nenorės dalintis visai savo ten žaislais dovanomis ar bet kokiais kitais possessions. Ar nenolaidžiais, kad taip, kai vaikas supyksta ant kito ten savo draugo ar kažką, tai ten
Mes visi buvom vaikai, mes visi praėjom per tuos tokius jausmus, mes visi kažkaip tai užaugom ir supratom, kad taip, reikia dalintis, bet galbūt nereikia dalintis su visais savo draugais, savo daiktais, nes kiti gali jūs išnaudoti. Ar ten kaip maždaug būti nuolaidžiam? Ne su visais tu turi būti nuolaidos, ne visiems tu turi atleisti, tu turi suprasti savo ribas, tu turi turėti tą boundaries, ribas. Bet mėginti vaikui įdiegti tą tokį, vat, tu turi nebūti savanaudiškas, ar tu turi būti ten atlaidus ir panašiai, arba kitaip negausi kalėdinių dovanų, nu čia yra per žiauru. Mind you, jiems buvo, abu šie vaikai buvo jaunesni nei 10 metų. Kitas labai populiarus video iš Ruby, kai Ruby labai griežtai suberė Russell. Už tai, jog jisai kiemė, nu ten savo ten maždaug namų kiemė, paliko koinas. Ir jinai, kol save ten filmavo, pamatė tos koinės, pamatė, kad Russell žaidžia, jinai ten pasikvietė ir pasakė susirinkti koinės, o tada liepė jam daryti atsispaudimus. Ir daryti normalius, tipo, o daryk rankas ne va taip, o va taip, va dabar va normaliai maždaug skaičiuom iš pradžių. Jam ten irgi va buvo mažiau negu 10, ar tai 10 metų, nu nesvarbu. Koinės pamiršo vaikas. Nusiemė koinės, nes norėjo basikom palakstyti po kiemą. Ir jo, kiti žmonės galbūt ne tai, kad nuliūdo dėl pačios bausmės, bet nuliūdo dėl to, jog Rubiai jinai nufilmavo, jinai suredagavo ir jinai įkėlė tą video. Tai per visą šitą laiką jinai nepamatė, kad vis dėlto galbūt man nereikėtų rodyti visam pasauliui, jog aš tokio bausmę daviau savo 10-mečiui sūnui už tai, kad jisai paliko koinės kieme. Toks vaizdas, jog jinai vos ne didžiavosi. Jok, vat, vietoj sugalvojo tokią bausmę, kad jinai, vat, nufilmavo savo vaiką atliekant tokią bausmę. Čia kaip kažkoks pasididžiavimas, ne? Kad va, mano vaikai, vat, tokie, vat, paklusnus, ištreniruoti, vat, taip, va, gerai. Sakiau, kad mažamečiams vaikams buvo skiriamos griežčiausios bausmės, bet iš tikrųjų, aš manau, kad pati griežčiausia bausmė buvo skirta Čedui, vyresniajam sūnui, antram pagal eilę. Ir kaip aš sakiau, aš nežiūrėjau tų video, aš tiesiog žinau visą šitą informaciją iš tie, kiek va tie vat, visi kiti kanalai surinko informaciją ir paskui aš va peržiūrėjau, perskaičiau ir mačiau tos visus minitas ištraukas. Buvo ne vienas ir ne du kartai, kaip tėvai, Ruby ir Kevinas, pasisodindavo čatą ir na, pasisodindavo visus prie vakarienės stalo. Ir garsiai skaitydavo čado žinutes ir tada aptarinėdavo dalykus, kurie turėdavo likti, na, tik tai tarp šeimos narių, privačiai. Jį tiesiog žemindavo, taip sakant. Tai būdavo jo bausmė. Ir viskas pakrypo, kaip sakiau, prieš keliurius metus, nes būtent 2020-aisiais, kai Čadas buvo įsiustas į stovyklą, žmonės pradėjo vis labiau susirūpinti Ruby ir Kevino auklėjimu. Ruby niekados nepaaiškino, kodėl ir kur Čadas buvo įsiustas, tačiau žmonės kažkaip tai atrado, jog jisai buvo įsiustas į prieštaringai vertinamą laukinės gamtos stovyklą skirtą neramiems paaugliams. Tai buvo programa, kurioje jis turėjo praleisti 8 ar 10 savaičių, gyvendamas Anasazi dykumoje, Arizonos dykumos kalnuose. Ir dabar jums įdomu būtų sužinoti, ką Čadas padarė tokio? Pagal Ruby, tai susikaupė per metus. Čadas į tą stovyklą buvo įsiustas keliams mėnesiams. Ir po to kelių mėnesių, kai jisai grįžo, jinai pasisodino Čadą. Vėl filmuot, karočią. Ir jie būdų aptarinėjo, kodėl, kaip Čadas mano, kodėl jisai buvo įsiustas. Čadas netgi pats pasakė, aš tiksliai nežinau, kodėl. Tipo, galbūt dėl to, ką aš žinau. Jisai pasakė, kad nebuvo 100% tikras, bet mane, kad tėvai jį įsintė, nes jis iškrėtė pokštą Russellui susijusiu su važiavimu į Disney pasaulį, į Disneylandą. Kad pamelavo Russellui, kad mes visą šeimą važiuosim turbūt į Disneylandą, bet taip nebuvo. Ir dėl to reikėjo įsiųsti į stovyklą. Bet tai brolių ir seserų muštynės, ten vienas kito neginimas ir tiesiog įkirinėjimas. Taigi yra tiesiog dalis augimo, daugis dalis buvimo broliais seserimis, ne? Aš vienturtė, aš nežinau, bet aš visą laiką turėjau draugus, kurie buvo iš gan didelių šeimų. Ten po 3, po daugiau vaikų. Ir aš, kai su jais bendraudavau, kai ateidavau pas juos į namus, tai matydavau tą tokį maždaug seseras brolio, ar tam brolio, ar seseras, tos mini ginčius. Ir man patikdavo ir aš norėdavau pati turėt brolių seserų, kad irgi turėt kažką tai va tokio. Bet tai tiesiog yra dalis augimo, aš manau. Kai turi brolius ir seseris, tai yra tiesiog dalis auginimo. Kažką pameluot, oi, tu tave ten tėvai iš šiukšliadėžės ištraukė. Kažką tai. Nu tai, bet tai nereikia tada
dėl tokių vat prikolų išsiųst vaiką kažkur tai. Aš dabar galvoju, kai redaguosiu šitą video, ar aš paliksiu tas vietas, kur aš per daug įsijaučiu ir pradedu vos nerėkti kamerą. Vargšai kaimynai. Jep, absoliučiai viską paliksiu. Au, beje, jį įsiuntė į tą vat stovyklą. Aš gal pamėginsiu surast pavadinimą, jeigu kažkam tai bus įdomu pasižiūrėti ir patiems pasidomėti, bet tai buvo gan labai kontroversiška tokia vat stovykla, nes joje mirė kai keletas paauglių. Ir aš nekalbėsiu apie, šiandien aš nieko neįsirinkau apie tą stovyklą, bet jeigu vat kam įdomu, tai aš pasistengsiu rast ant tą visą pavadinimą. Pasismalsaukite patys. Bet kitas dalykas, kai Čadas grįžo, iš jo vis vien buvo atimta lova, duotas miegmaišis, atimtos durys jo kambario, ir aš nelabai gerai supratau, ar jisai miegojo pas save tenais kambariai, be jokių baldų, tik tai su miegmaišiu, ar jisai miegojo svetainiai. Kitose video buvo sakoma, jog jam patinka, jog jisai pats pasirinko 7 mėnesius miegoti ant miegmaišio. Miegmaišio, ten kaip pažiūrėjau video, kaip jisai ten sakė. Ne, krašia. Calm down, Greta, calm down. Ir žmonės piktinosi, kaip Ruby galėjo atimti duris, baldus, paaugliui. Kai esi paauglys, tu turėt savo jau biškį privatumo. Bet Ruby pati pasakė, šiuose namuose jūs negausite asmeninės erdvės, nes tai yra mano erdvė, nes aš esu mama. Jei norite savo asmeninės erdvės, turėsite gauti savo erdvę. Tai yra, kad jie būdami paaugliai, ką dabar jiems daryti? Eit nuomotis kambarį? Eit nuomotis namą? Tai gerai, tai duok tu man tuos pinigus, kuriuos tu išsidirbai iš manęs. Iš mano privačių akimirkų, iš mano išgyvenimų, iš mano paauglystės, kurią tu visą parodė internetui. Čia tipo Ruby irgi toliau ten tęsia apie savo erdvę. Ši yra mano ir tol, kol jūs gyvenate mano namuose, mano darbas yra žinoti viską apie jūs. Bet tai neatimti duris. Aš tik pasirašiau, kad pusę informacijos net nebeatsiminu jau, bet kitame video Ruby ir Kevinas paaiškino, kad kadangi futbolas atrodė vienintelė vieta, kur Čadas gali būti nuolankus ir atsakingas, jie nusprendė pašalinti jį iš komandos, kad jis būtų nuolankus ir atsakingas namuose. Dar daugiau susirūpinimo atėjo, kai Ruby nusprendė jauniausius vaikus mokyti namuose, nes mokykloje groja pasaulietinė muzika. Kitose video Ruby sakė, kad net jei jos vaikai susirgtų mokykloje, ji neteitų jų pasimti tol, kol jie bent 2 kartus neapsivemtų. Kartais jie akivaizdžiai vengia gydyti savo vaikus, kai jiems pasireikšdavo kokios nors lygos požymiai. Dėl visų šių ir kitų pavyzdžių susirūpinę žiūrovai pateikė keletą pranešimų DCFS, Department for Children, Schools and Families, ir net sukūrė peticiją su beveik 18 tūkstančių parašų, raginančių ištirti kiekvieną Kevino ir Ruby dėl kiekvienos tariamos žalos, kurie jie darė savo vaikams. Tačiau DCFS, policija ir kitos socialinės organizacijos buvo atvykusios ir nieko blogo nerado. Ok, šitas video ir taip ilgas, tad pereikime iš karto prie Jody, nes jinai yra gan svarbus asmuo šitoje visoje istorijoje. Tad nuo 2020 metų ir būtent po Čado sugrįžimo, kai žmonės ėmė ten tas visas peticijas, skelbti, skambinti policiją, kad welfare check darytų ir panašiai, video buvo keliami vis rečiau. Video buvo keliami vos ne kiekvieną dieną, tada kas antrą dieną, tada kartą į savaitę ir tada vis rečiau ir rečiau. Po to Ruby bandė įkurti drabužių kompaniją, pavadintą Ruby Dew, tačiau tai baigėsi nesėkmingai. Iki 2022 metų nebuvo paskelbta jokių naujų video, tačiau Ruby nebuvo dingusi iš YouTube ar interneto. Po nesėkmingos drabužių linijos Ruby pradėjo lankyti gyvenimo, trenerio ir terapijos sesijas su kompanija pavadinta Connections. Su X. Su smart. Vėliau jį ėmė pasirodyti verslo YouTube kanale, pavadinime Ryšių klasę su įkūrėja Jody Hildebrand. Jody buvo trumpai paminėta tame video, kur Čadas kalbėjo, kad kodėl jisai buvo išsiustas į ten tą stovyklą. Vakar paskambinau savo terapeutį Jody ir jį išmokė mane, kalbėjo tiksliau, apie tiesą ir iškraipimą. Truth and distortion. Ir
Džiaudi iš pradžių buvo Rubi ir Kevino terapeutė, kadangi jie turėjo ten santokos kažkokių tai problemų ir jų mormonų bažnyčios viskupai labai rekomendavo Džiaudi. Ok, so Džiaudi turi podcastą pavadintą Ryšiai, Connections su X. 54 metų Džiaudi yra necituojama terapeutė, kuri kaip ir Franki šeima yra iš Jutos ir yra LDS bažnyčios narė. Ten tų visų mormonų, kuročio. Dešimtajame dešimtmetyje ji buvo trumpai ištekėjusi, o prieš skirybą susilaukė 2 vaikų ir nuo to laiko yra vieniša. 2009 metais Džiaudi buvo įtraukta į rekomenduojamų terapeutų sąrašą skirtą žmonėms LDS bažnyčioje ieškoti pagalbos įvairiais klausimais, pavyzdžiui, vedybų konsultacijos ir konsultacijos dėl priklausomybių. LDS bažnyčia žiūri į masturbaciją ir pornografijos žiūrėjimą, nesvarbu kaip retai ir dažnai, kaip į priklausomybę, kuriai reikia atgailos. Ir terapijos. Tačiau keletas klientų, kurie gavo Džiaudi paslaugas, teigia, kad jie perdodavo jų asmeninės informacijas bažnyčiai, kurią jie visi lankė. Viena iš šių kaltinimų buvo įrodyta, o jos licencija sustabdyta 18 mėnesių. Kitas asmo Facebook'e paskelbė savo istoriją su Džiaudi, sakydamas, kad jisai ne tik sugriovė jo santoką, bet ir privedė jį prie savižudybės. Long story short, to vyro gyvenimo situacija visą tą buvo gan labai panašiai, kaip dabar Kevinas turi. Kad gyveno mormonų, bažnyčia, religija, tramparam, po mokyklos studijavo, susirado moterį, baigė studijos, susitokė, susirado darbą, gyveno šeima, vaikai, pavrampam, papam, viskas zibys. Tada kažkas taip po kažkiek tai metų netas jau šeimoj maždaug atsitiko. Ten tie visi pastoriai viskupai tada liepė jam kreiptis pas Džiaudį. Džiaudį tada atėjusi maždaug, jo, čia viskas blogai, labai gerai, kad kreipėtas pas mus. Vyras turi išeiti iš namų, kad šeima galėtų gydytis be jo atseit ar kažkas tai tokio. Jinai Džiaudį taip sumanipuliavo tuo vyru, kad jisai manė, jog jis yra problema šeimoje. Jog jeigu ne jis, šeima būtų laiminga. Jog šeima be manęs yra laiminga, nes Džiaudė sakydavo, pasižiūrėk, kokia tau laiminga dabar žmona be tavęs, kai tavęs nėra namie ir panašiai. Ir kokie vyrai paškūstvos, kokie jūs čia visi priklausomi, nu ten tų visų pornų, ten tų visų žiūrėjimų, kitas moteris ir panašiai, tipo, eik žinai, tipo savęs maždaug pats vienas tvarkykis. Ir tai jį privedė iki savižudybės, nes jisai rimtai galvojo, kad kažkas tai su juo buvo negerai. Ir tik tai, kai tas vyras atsiribojo nuo Džiaudį, kai jisai matyt galbūt ėmė šnekėti su kitais žmonėmis, ir kad kiti žmonės jam pasakė, ne, su tam viskas tvarko, viskas gerai, čia Džiaudį kažką tai ne to mano apie tave. Jisai ėmė suprasti, jog Džiaudi tai padarė specialiai. Pačios Rubi brolis, nežinau dabar tai kuris, buvo Džiaudi klientas ir jis taip pat buvo manipuliuojamas, o jo privati informacija perdata bažnyčiai. Ir aš pakalbėsiu truputį vėliau apie ten tą visą, ten to vyro, kas ten dėjosi, kurisai buvo visus tuos metus, tiksliau 13 mėnesių. Tad pakalbėsiu aš vėliau. Dabar pereikime atgal prie Rubi ir Džiaudi. Kai Rubi nustojo kelti vaizdo įrašus, kai ji nepasisekė ten tą jos rūbų kompaniją, jinai tapo gyvenimo trenere ir buvo įtraukta kaip Džiaudi ryšių kompanijos sertifikuota protinio kūno rengimo trenere. Ir kai jinai ėmė rodytis pas Džiaudi kanale, daugelis žmonių pastebėjo, jog jų mąstymas yra gan panašus. Ir žinot ką, šitas video bus labai ilgas, davai aš padarysiu mini pauzę, noriu valgyti. Anyway, ir ne kažkaip čia taip kamera stovė. Aš žiūriu dabar į savo tekstą ir sumašiau, jog... Tad aš greitai paskaitysiu, ką Džiaudi savo svetainėje, helderbrand.com, kaip jinai apibūdina savo kompaniją pavadinimu Connections. Ir ką jis stengiasi padaryti su savo klientais. Savo klientams, tiksliau, ne su savo klientais. Jame sakoma, kad pagrindinis ryšių mokymas yra tas, kad norint, kad žmogus užmegztų tikrą ryšį su kitu žmogumi, jis neturi būti iškraipimo būsinoje. Distortion. Džiaudi sugalvojo, kad žmonės yra priklausomi nuo tokių dalykų kaip darbas, apsipirkimas, žaidimai, miegas, socialinė žiniasklaida, vairavimas, komplimentų gavimas, mankšta,
Valgymas, narkotikai, alkoholis, seksas, pornografija, pomėgiai ar net santoka. Iškraipimas, distortion, taip pat gali būti gyvenimas gėdoje ir neigimas, nežinojimas, kad tavęs nepakanka. Tarpusavio priklausomybė santykiuose, geismas, pernelyg seksualus potraukis sutuoktiniui ar sutuoktiniai ir kitų kontrolė bei manipuliavimas kitais. Kitaip sakant, visi žmogiški jausmai jai buvo iškraipimas. Distortion, kaip jinai visą laiką sako. Jodie paaiškina, kad visi žmonės yra kažkaip tai iškraipyti ir jog jinai gali padėti įveikti iškraipimus ir gyventi tiesoje. Jodie moko, kad norint iš tikrųjų užmegzti ryšį su bet kuo ir išvengti iškraipimų, reikia sukurti tris pagrindinius principus. Trys pagrindiniai ryšių principai yra nepriekaištingas sąžiningumas, griežta asmeninė atsakomybė ir nuolankumas. Ji ragina klientus nukreipti šeimos norius prisijungti prie programos, kad jie taip pat galėtų patirti tikrą ryšį. Kiekvieną savaitę klasės nariai reikalauja, kad prisijungę klientai atskleistų kitiems mokiniams, kai jie jaučiasi esą iškraipyti. Jodie moko, kad tiesa ir trys principai yra vienintelis kelias į tikrą laimę santykiuose. Aš tikiuosi nerki, nes kaimynai mane užmušiau beveik 10 valandų. Kadangi šitas video ir taip jau ilgas, tai aš pasistengsiu sutrumpinti ir tiesiog greitai papasakoti, ką Jodie darė su savo klientais, kaip jinai dirbo su savo klientais. Tad jie pasiema klientą, suranda, kaip jie yra iškraipyti, ir tada jinai mėgina padėti jiems nebebūti iškraipytiems, kad jie galėtų turėti tikrus ryšius, tikrus santykius su kitais žmonėmis. Ir šie klientai turi kalbėti su ja, skambinti kitiems neapmokytiems ryšių palaikymo grupės nariams, tokiems kaip Ruby patapo, ir atskleisti, kokius iškraipimus jie turėjo tą dieną. Tada, kai jie visi jau būdavo jau pakankamai sumanipuliuoti, jinai tada jiems pasakydavo atvesti kitus savo šeimos narius, kadangi irgi jie kažkaip tai yra iškraipyti, ir jeigu norit, kad visa šeima turėtų normalius ryšius, tai atveskite savo šeimos narius. Jeigu tie šeimos nariai nesuprasdavo mokymų, ar turėdavo klausimų, ar kažkokiu tai susirūpinimu, tada Jodie liepdavo tiems žmonėms atsiriboti nuo savo šeimos, kuri vat nesupranta ten tos visos terapijos, pagrinde vyro. Jodie iš savo tokių vat klientų, jinai užsidirbdavo daugiau nei 30 tūkstančių dolerių per mėnesį. Todėl nenustabu, kodėl žmonės ėmė visą šitą connections, with an X, vadinti kultu. Ir dabar daugelis žmonių mano, jog vat taip atsitiko su Kevinu. Jog kai jie paprašė Jodie pagalbos, Jodie liepė Kevinui tiesiog dingti iš namų, jog Jodie galėtų kontroliuoti visiškai Ruby. Tad nėra aišku tiksli laiko juosta, kada Jodie parsirado Frankie šeimos gyvenime. Tačiau visi pastebėjo, kad kai tik tai Jodie atsirado, Kevinis iš karto buvo išmestas iš namų ir jam buvo liepta nekontaktuoti su Ruby ir savo vaikais. Ir tai maždaug tęsiasi kažkur, tai bent jau kiek aš skaičiau, apie 13 mėnesių. Ir žmonės juokavo internete, kad kai tik tai Kevinas išsikraustė iš namų, Jodie apsigyveno pas Ruby. Ir kad Jodie ir Ruby turėjo labai jau artimus ryšius viena su kita. Kad jos turėjo tokią įdomią draugišką draugystės dinamiką. Šiek tiek noriu užsiminti apie Shari, nes kadangi jau mes kalbam apie 2022 metus, tai Shari kaip vyriausiai duktė, jinai įsikraustė gyventi į studentų būstą Brigham Young universitete. Ir Čadas netrukus po to irgi išsikraustė iš jų namų. Tik tai nėra aišku, ar jisai išsikraustė kažkur tai į koledžą, universitetą ar kažkur tai. Bet du vyresnieji vaikai, žodžiu, išsikraustė iš namų. Nebebendravo su tėvais. Ir tuo vat būtent metu Ruby ir nutraukė ryšius su Kevinu, ir tada, kai įsikraustė Shari ir Čadas, ir nutraukė ir su jais bendravimą visą. Kadangi jie buvo iškraipyto požiūrio, mąstymo, ten taip toliau ir panašiai, ir dėl to jinai nenorėjo bendrauti su savo vaikais ar su savo vyru. Nors Ruby ir nusprendė nutraukti santykius su savo vyru ir savo dviem vyresniais vaikais, Shari sakė, jog kai persikraustė gyventi į ten tuos universiteto bendrabučius, jinai susipažino su daugybe kitų žmonių, kitaip mąstančių žmonių, ir jinai, kai grįždavo atgal į namus, jausdavosi vos ne taip, kad dvasiškai išsekusi. Todėl pati Shari nusprendė
atsiriboti nuo mamos ir tėvo. Nežinau, dėl Čado neradau nieko dėl Čado, ar jisai pats nusprendė atsiriboti nuo tėvų, ar vis dėlto pati Ruby nusprendė atsiriboti nuo jo. Ir Šari pati pasakė, kad kai išsikraustė, jinai suprato, kokie toksiški buvo jos tėvai. Kitka, Ruby yra pasakiusi, jog myli connections ir Jody mokymą labiau už savo vaikus. Tačiau taip, kaip jinai elgėsi dar prieš įstojant į tą connections, dauguma žmonių pastebėjo, jog Ruby nelabai mylėjo savo vaikus, jog jinai daugiau naudojosi savo vaikais, negu jais rūpinosi. Ir nors visi matė jos auklėjimą, visi matė jos atvirumą, taip sakant, niekas iš tikrųjų nežinojo, kas vyko už uždarų durų. Gerai, pusę video jau padaryta, pakalbėkime apie areštą. Rugpjūčio 30 dieną Ruby ir Jody buvo sulaikytos. So. Rugpjūčio 30 dieną, 10 valandų 50 minučių ryte, 12 metų Russellas Frankie išlipo pro Jody namų langą ir nubėgo pas kaimyną. Priejus prie kaimyno namo, pasibeldė į duris ir paprašė maisto bei vandens. Teismo arešto dokumentuose parašyta, cituoju, kaimynas pastebėjo lipnę juostą ant vaiko kulkšnių ir riešų ir kreipėsi į teisėsaugą, paskambino į policiją. Atvykę teisėsaugininkai nugabeno berniuką į St. George regioninę ligoninę dėl gilių žaizdų padarytų virve ir dėl prastos mitybos, kadangi jis buvo išsekęs ir alkanas. Į Frankie buvo rasta Jody rezidencijoje, po to, kai Russellas buvo išvežtas į ligoninę, o kaimynas susisiekė su policija. Nustatyta, kad vaikas prastai maitinosi ir iš pradžių atsisakė gydytojų pagalbos, tačiau po maždaug 4 valandų jis sutiko. Tai yra, kad ją irgi išvežė į ligoninę. Kiti du vaikai, Julian ir Abby, rasti su Ruby draugais American Fork mieste, ir abu buvo puikios sveikatos, puikios būklės. Ir kai buvo rašoma, Ruby tikrai žinojo, kas su tais vaikais buvo negerai, kad jie nebuvo pamaitinti, kad jie buvo surišti virve ir lipne juosta, kadangi Jody prieš kelias dienas, prieš šitam visam įvykiui, tai rugpjūčio 28, sakykim, dieną, ar ten 27-28 dieną, buvo įkeltas į Jody kanalą video, kuriame Ruby ir Jody ten kalbėjo apie savo ten tas visas connection sąmonės. Ir tai visa tai, tas video buvo nufilmuotas pas Jody namuose, kuriuose ir buvo tie du vaikai. Kitas dalykas tiesiog greitai noriu paminėti, jog Jody turi labai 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 gražius namus. Vašingtono grafystėje Jutos tam valstijoje, kurios kainuoja 3 milijonus dolerių. Tad galite įsivaizduoti, kokius gerus pinigus jinai gaudavo savo kaip terapeutas darbą. Nėra aišku, kodėl Russellas ir Eve buvo laikomi pas Jody namie ir kodėl pati Ruby gyveno pas Jody namie, bet buvo aišku, dėl tų visų virvės ir lipnios juostos nutrinimų, jog jie visą tą laiką buvo laikomi surišti. Yra spėliojama, kad kai Jody grįžo namo ir nerado vaikų, jinai važiavo jų ieškoti. Ir kai pamatė, kad pareigūnai yra prie kaimynų namų, jinai sustojo, ėmė kalbėti su pareigūnais, pareigūnai papasakojo, kas buvo, kas nutiko. Ir Jody vietoje to, kad ten toliau šnekėtų ir sakytų, kad oh my god, čia mano namai ir panašiai, jinai nuvažiavo toliau ir paskambino Ruby, kad praneštų, kas vyksta. Ir Ruby, kaip yra teigiama, kaip buvo rašoma, jinai mėgino važiuoti į ligoninę, pasikalbėti su savo vaikais. Ne dėl to, bent jau čia kaip vis mano ir aš irgi pritariu, ne dėl to, kad patikrinti, ar jiems viskas gerai. Nes Ruby tikrai turėjo žinoti, kad tie vaikai buvo surišti tas 3 visas dienas, jeigu neilgiau. Jinai turbūt tiesiog norėjo įsitikinti, kad vaikai nepasakytų daugiau nei reikia. Tačiau policija jau pranešė ligoniniai, kad Ruby gali atvažiuoti ir mėginti šnekėti su vaikais ir kad to neleistų darytis, ir kad kai Ruby atvažiuos, kad jai pasakytų, jog policininkai su ją pasikalbėjos po minutės ar dviejų. Ir kai Ruby atvažiavo ir tai išgirdo, jinai iš karto išvažiavo, jinai grįžo tiksliau pas save į namus Springfield'e. Ne pas Jody į namus, o pas save į namus. Springville. Ir matyt, kad jinai, kol jinai važiavo atgal pas save į namus, jinai paskambino savo vyrui Kevinui, nes kai Ruby atvyko į savo namus, Kevinas jau tenais buvo. Ir pagal kaimynus jie matė, kad tiek Ruby, tiek Kevinas buvo surakinti antrankiais ir pasodinti į mašiną. Tačiau
atskirai pasikalbėjo su policija, Kevinas buvo paleistos, o Ruby ir Jody buvo suimtos ir apkaltintos 6 kaltinimais dėl vaiko nepriežiūros. Jutoje vaiko apsunkinimas yra 2 laipsnio nusikaltimas ir tai reiškia, kad kaltinamasis tyčia ar sąmoningai padarė vaikui sunkų fizinį sužalojimą ar leido tai daryti kitiems asmenims. Ir kiek aš skaičiau, už vieną va tokį va kaltinimą tu gauni 15 metų. Jos abi dvi gavo po 6. Shari Frankie, vyresnioji duktė, ji savo Instagram'e paskelbė keletą istorijų, kaip, nežinau kaip lietuviškai, istorijų įrašų, sakydama, jog džiaugiasi, kad jos mama pagaliau buvo sulaikyta. Pirmasis įrašas buvo teisėsaugos pareigūno su ginklu nuotrauka, šios nuotraukos fone galite pamatyti kelis automobilius, o antraštė buvo paprasta pagaliau. Antrajame įraše jį pasakė, šiandien buvo didelė diena ir aš ir mano šeima labai džiaugiamės. Teisingumas vykdomas. Jau daugelį metų bandėme apie tai pranešti policijai ir CPS, The Crown Prosecution Service, ir labai džiaugiamės, kad jie pagaliau nusprendė imtis veiksmų. Jie taip pat paprašė savo sekėjų pasidalinti turimais Ruby klipais su viešuoju Google dokumentu, kad būtų galima surinkti kuo daugiau įrodymų prieš Ruby. Ir aš tiesiog noriu greitai paskaityti. 2022 metais rugsėjį pareigūnai apsilankė namuose atlikdami gerovės patikrinimą, welfare check, kai Shari jiems pasakė, kad jos seserys ir broliai buvo palikti namuose vieni. Ruby buvo St. George'yje su Jody. Anot pranešimų, vaikai buvo vieni apie 5 dienas, kai pareigūnai atvyko. Jie matė vaikus pro langą, tačiau jie, vaikai, netidarė durų. Keli kaimynai išėjo į lauką per tą gerovės vizitą ir patvirtino Shari teiginius, kad vaikai ilgą laiką buvo palikti vieni namuose. Vienas kaimynas netgi pasiūlė vaizdo įrašą, kad vaikai yra namuose vieni. Vienas iš pareigūnų padarė pranešimą ir protokolę parašė, cituoju, visi atvykę į įvykio vietą buvo labai sunerimę, kad vaikai buvo palikti vieni šitiek daug laiko. Per pastaruosius 4 metus policija jau buvo iškviesta į frankinamos mažiausiai 15 kartų ir bent 5 iš tų 15 buvo DCFS, ten tie, kur su vaikais, mokykla ir namai susiję socialiniai darbuotojai. Tad šį kartą aš negaliu kaltinti policijos ar visų kitų organizacijų, kadangi jie važiavo, jie tikrino, jie mėgino daryti savo darbą. Galbūt tiesiog vaikai buvo ant tiek sumanipuliuoti, kaip elgtis, ką sakyti, ką daryti, jog paprasčiausiai sugauti Ruby ir Keviną buvo labai sunku. Nes kaip ir pati Shari, ta vyriausiai duktė pasakė, pagaliau. Juk ji pati mėgino turbūt net kviest tuos policininkus ir tuos ten tą welfare check ir panašiai. Ir nieko iš to neišėjo. Ir vat pagaliau. Kol domėjausi šitą visą bylą, nes ruošiau šitą visą tekstą apie kažkur mėnesį laiko, kol dariau kitus video, bet aš vis dadinėjau tą vis naujausią informaciją ir ši bus susijusi su seserimis, su Ruby seserimis. Kadangi, kaip jau sakiau video pradžioje, kai tik tai išpopuliarėjo Ruby ir Kevino kanalas, 8 Passengers, Ruby seseris taip pat nusprendė, kad irgi jos nori pradėti bloginti ir iš to gauti pinigus. Ir Ruby seserys taip pat paskelbė grupės pranešimą, kuriame sakoma, pastaruosius 3 metus tylėjome apie mūsų sesers Ruby Frankie temą dėl jos vaikų gerovės. Padarėme viską, ką galėjome, siekdami užtikrinti, kad vaikai būtų saugus. Ruby buvo suimta ir tai turėjo įvykti. Jody buvo areštuota ir tai turėjo įvykti. Vaikai dabar yra saugus, o tai yra numeris 1 prioritetas. Ruby sesuo Bonnie paskelbė vaizdo įrašą, kuris buvo ištrintas praėjus kelioms valandoms po paskelbimo. Ir jame jį pasakė. Jei turite internetą, matėte naujienų straipsnius apie mano seserį Ruby. Mes visi padarėme tiek, kiek galėjome legaliai. Vienintelis dalykas, kuris mums rūpi, yra tai, kad mūsų dukterėčios ir sunėnai būtų saugus. Ir jie yra saugus. Ir tai yra vienintelis dalykas, kuris yra svarbus. Aš žinau, kad vaikams viskas bus gerai ir aš žinau, kad mūsų šeimai viskas bus gerai ir tokių dalykų nutinka ir kažkaip mes kiekvienas randame būdą judėti į priekį, kad ir kokioje situacijoje atsidurtumėme. Saulė teka kiekvieną dieną, saulė leidžiasi kiekvieną dieną ir kiekvieną dieną judi į priekį. Tai viskas, ką gali padaryti. Ir dauguma žmonių mano, jog tuo metu bent jau, kai išėjo tas video, ir dėl to jisai buvo taip greitai ištrintas po kelių valandų, jog kai tik tai buvo išleistas tas video, žmonės ėmė komentuoti, sakydami, jog jums visiškai nerūpi jūsų sunėnų ir ten dukterėčių gerovė,
Jūs tiesiog padarėte šitą video, kad žmonės atstotų klausinėti jūsų, ką jūs darėte, kad apsaugotumėte savo dukterėčias ir sūnėnus, ir ar tai buvo pakankama. Žmonės paprasčiausiai galvojo, jog Bonnie padarė video tik tai tam, jog galėtų greičiau atsikratyti šitą visą temą ir toliau tęsti savo vloginimą. Nes visos ten tos seserys vis dar turėjo tos visus kanalus ir vis dar kažkiek turėjo ten tų peržiūrų. All good, all fine, I guess. Ir dauguma tiesiog manė, kad Bonnie padarė tą video tik tai tam, kad žmonės atstotų nuo jos ir jos sesurų, jog jos galėtų toliau kelti video reguliariai. Ir kad komentaruose nebūtų ten tų klausimų, ką jūs padarėt dėl savo sūnėnų ten ir dukterėčių ir panašiai. Bet ar tikrai galima smerkti kitus šeimos narius? Nes pirmas dalykas, Bonnie ne tik tai atsisakė bendrauti su savo vyru, su vyresniaja dukterimi ir paskui ten su Čadu. Jinai atsisakė bendrauti su savo visa šeima, kadangi jie nesuprato connections mokymų, nes jinai irgi mėgino savo seseris ir seserų netgi vaikus įtemti, įkišti į tą connections, į tą džiaudį visą terapiją. Ir Bonnie paskui padarė kitą video. Aš dabar turbūt einu į priekį, bet Bonnie padarė dar kitą video, sakydama, kad kai Ruby vaikai ateidavo žaisti pas ją į namus, nes kadangi jų vaikai buvo panašaus amžiaus, jos panašiu metu ėmė lauktis vaikų, tie vaikai dažnai ateidavo arba pas Bonnie į namus, arba Bonnie vaikai ateidavo pas Ruby į namus ir tiesiog žaisdavo. Ir Bonnie išgirdo, kad vaikai, jos vaikai ėmė sakyti, kad Ruby vaikai ėmė kalbėti tokius dalykus, vat, kuriuos mėgino connections įskiepyti Ruby ir tada Ruby savo vaikams. Ir Bonnie pasijuto, jog jinai nenori, kad vat, toks mąstymas būtų įdiegtas į jos vaikus. Todėl jinai pasakė Ruby, kad atleisk, daugiau nebus jokių nakvojimų, daugiau aš negaliu leisti tavo vaikų pas save, nes mes visiškai nesutinkam su šito mąstymu. Tai yra labai keista, tai yra visiškai nenormalu, tai jaučiasi vos ne kaip kultas. Ir Ruby supyko, ir Ruby pasakė, gerai, aš daugiau su jumis iš viso nebebendrausiu, ir jinai nutraukė visus ryšius su savo sesterimis. Tai kaip tos seserys galėjo padėti savo dukterėčioms, ten sūnėnams, jeigu Ruby nedavė ten tos galimybės iš viso susisiekti. Viską, ką galėjo padaryti visi šie žmonės, kaip ir pati vyresnioji duktė Šari, tai tik tai iškviesti policiją ir paprašyti patikrinti, ar viskas gerai su tais vaikais. Ir kaip aš sakiau, galbūt dėl to, jog tie vaikai buvo taip gerai sumanipuliuoti, kaip elgtis, ką sakyti, kaip atrodyti, ką daryti, policija tiesiog nieko negalėjo blogo pamatyti, pastebėti, todėl tekdavo jiems išvažiuoti. Ir dėl to buvo 15 kartų iškviesti, jeigu ne daugiau. Taip, kaip Bonnie ir buvo pasakysi pirmame video, jos padarė viską legaliai, ką galėjo. Dauguma žmonių kritikavo, kad kodėl jos nesinaudojo savo YouTube platformomis pasakyti žmonėms, jog hei, kažkas tai vyksta su mano seserimi ir ten visų tų gyvenimų, bet jeigu mano šeimoje tai vyktų, aš nenorėčiau taip akivaizdžiai sakyti, taip akivaizdžiai liept mano žiūrovams eit ir kištis į mano seseras gyvenimą. Aš mėginčiau tai visiems daryti tyliai ir kaip jos pasakė legaliai, tai yra policija, tai yra darbuotojai visokie support workers. Ir aš visą laiką pamirštu support workers. Socialiniai darbuotojai, paramos darbuotojai. Tad jos mėgino kreiptis į visas tas agentūras, tačiau tos agentūros tik tai tiek ir tai galėjo padaryti. Ir aš manau, kad žmonės nukreipinėja savo pyktį ne ten, kur reikia. Jie neturėtų neigiamai ar blogai kalbėti apie Ruby seseris. Jie turėtų visą tai nukreipti į pačią Ruby ir Jody ir Keviną. Ir va dabar, va kaip pasakiau Kevinas, pakalbėkime šiek tiek daugiau apie Keviną. Nes aš nieko per daug nesakiau, aš sakiau, kad tik tai Jody sumanipuliavus šitą visą šeimą ir liepė Ruby liepti Kevinui išeiti iš namų. Ar reikia irgi jo nekęsti, ar jisai tiesiog dar viena Jody auka? Kaip sakiau, Kevinas negyveno su Ruby ir savo vaikais apie 13 mėnesių tuose namuose. Ir Ruby, tiesą sakant, netgi liepia Kevinui užblokuoti jos ir vaikų numerius telefono. Ir čia buvo daug spėlionių, nesąmonių, sąmonių prirašyta, kad jie oficialiai, Ruby ir Kevinas, jie oficialiai neišsiskyrė. Bet žinoma, visą vaikų globą gavo Ruby,
nes Kevinas neturėjo jokių būdų susisiekti su savo vaikais, kadangi jam buvo uždrausta tai daryti. Bet tas visas išsekimas Russell'o ir Eve, kur jie būdų buvo surišti pas Jody namie ir negavo valgyti ir panašiai, mane kaip ir visus kitus pykdė tiesiog tas faktas, jog Kevinas taip greitai sutiko nebendrauti su savo vaikais, o nemėgino tiesiog pamatyti, kad jo, kažkas tai vyksta negerai su mano žmona, ir nemėgino manim atsikratyti, ir aš net nežinau, kas vyksta su mano vaikais. Kaip tu, kaip tėvas, nenori žinot? Kaip tu, kaip tėvas, leidai savo žmonai tau diktuoti, ką daryti, kada ir kaip bendrauti su savo vaikais? Ir aš jums pasakoju, kaip Jody manipuliuodavo savo klientais, kaip jinai priversdavo žmonas išvyti vyrus iš namų ir kad ten vyrai vos ne iki depresijos nueidavo. Tai galbūt taip, tai galbūt galėjo nutikti ir su Kevinu, tačiau yra daugybė vaizdo įrašų per šitiek metų sukauptų, kur Kevinas ir Ruby abudu atsisėdė, galvodavo bausmę savo vaikams. Tad aš netikiu, jog Kevinas yra visiškai nekaltas. Jisai turėtų būti atsakingas irgi dėl savo vaikų nepriežiūros. Vien dėl to, kad jisai nebuvo pagautas už rankos pas Jody namuose, laikant savo vaikus surištus su virve ir lipne juosta, dar nereiškia, jog jisai nekaltas. Kevino advokatas nesenai davė interviu, du interviu. Advokato vardas Randy Kester. Ir pirmasis buvo su Good Morning America. Jis yra geras žmogus, jis labai švelnus vaikinas ir niekas niekada nepateikė jokių įtarimų, kad jis buvo fiziškai, kad jis fiziškai smurtavo prieš savo vaikus. Taip, niekas nesako, kad Ruby ir Kevinas fiziškai smurtavo prieš savo vaikus. Visi sako, jog jie psichologiškai smurtavo prieš savo vaikus. Jo advokatas ABC News sakė, kad pagrindinis Kevino tikslas yra jo vaikų saugumas. Jis tiesiog nori daryti tai, kas geriausia jo vaikams – susigražinti juos ir apsaugoti juos. Kur tu buvai 13 mėnesių? Kita informacija, kurią aš pasirašiau, jog žmonės pastebėjo, čia po to viso suėmimo Ruby, jog Ruby nenešiojo savo vestuvinio žiedo, tačiau Kevinas nešiojo. Ir ar tai gali būti kažkokia tai žinutė, jo Kevinas rems Ruby per visą šitą teismo posėdį, per visą šitą nesąmonę ar ne? Ne tai, kad ne nesąmonė, bet tiesiog turiu omeny, ar jisai galvojo, jog jisai neišsiskirs su Ruby, o Ruby jau maždaug jau davai skiriamės, ar kas čia vyksta? Ar čia kažkokia tai žinutė, ar čia tiesiog what's up? Čia greitai irgi tokia mini informacija, kurią pasirašiau. Viena iš Ruby pusėsirių kalbėjo su Long Crime po arešto. Ji sakė, kad nebuvo šokiruota dėl Ruby suėmimo ir papasakojo savo šeimos istoriją. Jog Ruby pusėsirės mama antrankiais rakindavo savo vaikus, ryždavo rankas ir kojas virve, neduodavo valgyti ir atlikinėjo kitokias panašios bausmes, kurias darė pati Ruby. Pusėsirė pridūrė, jog kai sužinojo, ką Ruby darė savo vaikams, ji liko pasibaisėjusi. Tad visi šie Ruby auklėjimo būdai atėjo iš jos pačios šeimos. Nes pusėsirės mama, Ruby pusėsirės mama, tai būtų Ruby mamos sesuo. Tai galbūt Ruby mama ir Ruby mamos seseris broliai irgi gaudavo tokias pat vat bausmes, kad juos laikydavo surištus, jog jie neturėdavo privatumo, jog jiems neduodavo valgyti. Ir kadangi Ruby motinai taip teko užaugti, Ruby motina taip augino Ruby ir dabar Ruby augina savo vaikus taip. Nežinau, bet pasirašiau tokią informaciją, tiesiog pamąstymui. Teismas! Ruby ir Jody dalyvavo teisme rugsėjo 8 dieną, 1 valandą 30 minučių ir posėdis buvo chaotiškas. Daugybė youtuberių naudotojų ir bendrų žiūrovų prisijungė prie tiesioginės transliacijos. Neįsivaizduoju, kodėl leido ir kodėl iš viso buvo tiesioginė transliacija. Tačiau kai kurie žmonės pamiršo išsijungti mikrofonus, kiti žmonės šaukė vieni ant kitų, o kai kurie buvo nesubrendę, netinkami ir net nežiūrėjo į tai rimtai. Grojo muziką fone ir bandė iš to padaryti cirką. Teisėjas tą posėdį atidėjo.
Aha. Be to, penktadienį tūkstančiai žmonių prisijungė prie WebEx, kad stebėtų transliaciją. Kai kurie žmonės, kuriems iš tikrųjų reikėjo atvykti į savo teismo procesą, negalėjo patekti, nes serveris buvo perpildytas. Galiausiai viešoji prieiga buvo uždaryta. Kai kurie žmonės internete teigia, kad jeigu žiniasklaidos priemonėms ir galbūt porai YouTube naudotojų būtų leista transliuoti visus teismo procesus, tai žymiai sumažintų žiūrovų prisijungimą prie tikrosios platformos ir apribotų trikdžių bei techninių problemų skaičių. Teisėjas galiausiai leido daugumai žiniasklaidos atstovų, kurie fiziškai buvo teismo salėje, ir taip pat sutiko įsiųsti posėdžio kopiją kitiems, kurie nepateko tenais. Tad mes iš tikrųjų turime tuos vaizdo įrašus, tačiau video ilgas, aš nemanau, jog jums labai įdomu. Kai Ruby ir Jody pagaliau pasirodė ten toje teismo salėje, pirmas dalykas, daug žmonių kalbėjo, kaip jos pasirinko atrodyti, kadangi visą laiką per video, per YouTube video, ten per tos visus podcastus ir panašiai, jos visą laiką pasirodydavo, na, pasipuošusios, tam pasidažiusios ir visa kita, bet šį kartą jos atėjo atrodinamos labai šiurkščiai, toks žodis buvo panaudotas, jog labai prastai atrodė, ir kai kurios žmonės mano, kad jos tai padarė specialiai. Tipo, galbūt teisėjas pasigailės jų. Vat. Teisėjas nusprendė, kad tiek Ruby, tiek Jody bus laikomos be užstato iki jų teismo posėdžio, kuris preliminariai buvo nustatytas rugsėjo 21 dieną. Tačiau Jody advokatas pareiškė, kad jis pateiks pasiūlymą dėl pagreitinto bylos nagrinėjimo. Taip pat buvo pasiūlyta, kad abi moterys būtų paskirtos tam pačiam teisėjui. Tiek Ruby, tiek Jody teismo data buvo pakeista į rugsėjo 18 dieną. Taip pat buvo sudaryta byla iš valstijos pusės, siekiant ištraukti medicininius įrašus iš ligoninės, kurioje buvo gydomi Eve ir Russell. Karoši, nors pradinis posėdis buvo gana paprastas ir be įvykių, dar daugiau ginčių sukėlė prieglaudos posėdis nepilnamečių teisme dėl Ruby ir Kevino 4 nepilnamečių vaikų. Jame siekta nustatyti, pas ką šiuo metu vaikai turėtų būti apgyvendinti, tačiau pasak liudininko teismo salėje, Ruby savo sūnui Russellui pateikė labai nerimą keliančius kaltinimus. Tad pakalbėkime apie vėl šitą dalyką. Nu va dabar tai pasiruoškit. Nu jeigu jūs dar nepyksta, tai va dabar tai pasiruoškit. Ruby apkaltino Russellą netinkamai liečiant kitus vaikus, įskaitant Eve, ir jis sakė, kad jis skatino ją liesti ir kitus vaikus. Ji teigia, kad tokį elgesį jis užmaskavo kaip žaidimą ir prisipažino palietęs 20 skirtingų vaikų, įskaitant kaimynus ir įvairius šeimos narius. Ji taip pat teigia, kad jis yra priklausomas nuo pornografijos ir kad jis ją žiūri nuo 3 metų. Dabar, kodėl tai nelogiška? Nesakau, jog taip negali būti. Aš tiesiog sakau, kad vat būtent šioje situacijoje į tai reikėtų žiūrėti skeptiškai, ką Ruby dabar va taip pasakė apie savo sūnų. Pirmiausia, kur jūs kaip tėvai buvote, jeigu 3 metų vaikas žiūri tokius dalykus? Visų pirma, 3 metų vaikas net nežinotų, kaip ieško tokių dalykų, nes jis net nesupranta, kas tai per dalykai. Jeigu tai atsirastų netyčia pas į ekranį, jeigu jis duoda ten kažkokią planšetę žiūrėti vaikiškus video ir kažkokia tai ten reklama, Pornhubo ir jis netyčia pamyga tenais, jis net nesuprastų, kas tenais vyksta. Ir jūs kaip tėvai galbūt net išgirstumėte iš karto, kad va tokie va garsai vyksta ir atimtumėte tą planšetę ir užblokuotumėte tuos visus websaitus ir panašiai, ką normalus tėvai ir daro. Žinoma, aš paminėjau tą visą Adapocalypse, kur buvo YouTube'ai, kad buvo tam tikrų vaikiškų atseit video, kuriuose nebuvo vaikiškų dalykų, kur ten Elza ir Spider-Man kovojo vienas prieš kitą lovoje. Okay? Tokių dalykų buvo, tokių video buvo. Tie video sulaukdavo labai labai daug peržiūrų, bet ačiū Dievui, YouTube susitvarkė ir na, blokuoja dabar beveik viską. Peržiūri dabar kiekvieną video ir ten blokuoja ir dėl to mes čia turim tokias problemas su savo revenue. Antra, jūs kaip tėvai, jeigu pastebėtumėte, jog su jūsų vaiku nuo tokio jauno amžiaus vat, vyksta kažkoks tai vat, toks vat, hiperseksualumas. Ar jūs nemėgintumėte kaip tėvai anksčiau, kol jam 3-4 metai, o ne 12, kai jau tave tenais teisme tardo, kreiptis kažkur tai, kažkokios tai vat, pagalbos, mėgintis aiškintis, kodėl mano vaikui tai vyksta? Šitas, tai jau čia būtų trečias.
Pasirašiau vien dėl to, kad kiti YouTuberiai, kiti žmonės pakomentavo, jog Robi ir Kevino namuose buvo kameros. Tiek viduje, tiek išorėje. Ir jeigu Russellas būtų lietęs į ar kitus vaikus, ten kaimynus ar kitus vaikus, 20 iš jų, tai kur tada įrodymai? Jeigu jūs turit vaizdo kameros, kurios veikia 24 valandas per parą, tai duok tada tuos įrodymus. Parodyk, jog tavo vaikas iš tikrųjų turi tą tokią vat, hiperseksualinę kažkokią tai problemą, ir jisai pats nesupranta vat, šito palietimo žaidimo, ir jisai liečia kitus vaikus netinkamai. Kur įrodymas? Ir man tiesiog yra nesuprantama, kaip Rubiai atima duris, atima baldus, atima lovą, iš vieno vaiko, bet leidžia, tipo, žiūrėti porno kitam vaikui. Kai jinai pati yra pasakiusi, jų, nei vienas iš jūsų neturi privačios savo erdvės, kadangi šita visa erdvė yra mano. Sorry, man pyktis dabar kyla, aš tiesiog negaliu, nu čia... Va dėl to ir sakiau, kodėl tai nėra logiška, tai gali būt... Kažkokioje kitoje situacijoje, kaip, vat, bet šioje situacijoje jinai tiesiog mėgina savo subinį išsitraukti. Vienas turbūt liūdniausių dalykų, aparto, jog tavo pati motina tave kiša po autobusų ratais, taip sakant, yra tai, jog teisėjas pasakė, kad Russellas turės būti atskirtas nuo kitų vaikų, kol bus galima toliau nagrinėti šiuos pateiktus Robiai kaltinimus. Jok Russellas dabar bus atskirtas nuo savo šeimos, atskirtas nuo savo seserų ir brolių, nes, na, reikia patikrinti, ar tai tiesa, ar ne. Ir kitka, vat būtent dėl šito dalyko, žmonės mano, jog Jody liepia Rubiai tai pasakyti. Kodėl? Jok išskirtų vaikus, jok vaikai negalėtų susiburti ir apturėję, tarkim, vat, normalius žmonės šalia save suprasti, jog tai, ką darė Rubiai, buvo negerai. Jog jų pačių mama manipuliavo jais. Ir Rubiai ir Jody nenori, kad vaikai tai suprastų. Jos nori, kad vaikai liktų tam not distorted, neiškraipyti. Nu, jos nori, jog vaikai nepasakytų kažko. Dėl to jos nori išskirti, kad jie negalėtų sueiti ir pasisakyti, kad jo, tai, kas mum įvyko, buvo negerai. Jie nori juos įskirti, nes žino, kad vaikai po vieną bijos šnekėti su žmonėmis. Tačiau jeigu jie kartu, kaip šeima, aš galiu pasišnekėti su savo broliu, su savo seserim laisviau negu su kažkokiu tai nepažįstamu žmogum. Ir galbūt tai gali būti to dalis. Bet čia tik tai spekuliacija. Per pastarąją savaitę buvo apklausti keli gerai žinomi advokatai, kurie taip pat svarstė šią bylą, įskaitant buvusį Johnny Depp advokatą Ben Chu. Jis mano, kad Rubi kaltinimai jos vaikams ilgainiui tik pakenks jos pačios bylai. Visų pirma, aš turiu galvoje, kad jei kas nors iš to būtų tiesa, ji turėjo apie tai pranešti tuo metu, o ne laukti, kol buvo suimta ir apkaltinta. Jei prievarta įvyko, tai tiek jai, tiek jos vyrui turėtų būti pareikšti kaltinimai vaiko nepriežiūra. Tai jinai išsikasė dar gilesnę savo duobę, mėgindama Russellą, kaip sakiau, mesti po autobusų ratais. Ir Corey Richards, advokatas K.E. Lazaro, taip pat gyveno Jutoje ir taip pat pareiškė savo nuomonę šiuo atveju. Ji teigia, kad paprastai bylose susijusiose su vaikų išnaudojimu ir žalinga veikla, abiejų pusių advokatai paprastai daro viską, ką gali, jog nedraskytų vaikų ir dar labiau netraumuotų. Ji sakė, kad Rubi ir Jody bylos advokatai tikriausiai bandys susitarti gerokai anksčiau, nei bus pradėtas teisminis procesas. Valstybė nenori, kad vaikai vėl turėtų apie tai kalbėti. Niekas nenori jų apklausti. Tad gali būti, kad aš bent jau tikiuosi, kad nepatikės, kad galbūt apklaus Russellą dėl visų tų tokių nesamoningų dalykų, ar tu iš tikrųjų lietai vaikus ar ne. Ir Russellas tiesiog pasakys, man 12 metų, aš net nesuprantu, kas tai yra. Ir tom ir baigsis. Ir jo, ir tom ir baigsis. Aš žinau, kad tai bus sunkus video man, nes... Man iš tikrųjų reikėtų nustoti daryti video, kuriuose yra kažkaip tai vaikai įtraukti. Bet matyt, kol ruošiau per šitą visą vat mėnesį su biškiu, negalvojau, kad mane tai paveiks, kai aš jums daryti video.
Nes vis tiek kiekvieną dieną tu tik taip pabiški perskaitai, supyksti, perskaitai, supyksti, perskaitai, supyksti ir maždaug ir pamiršti, nes turi kitų reikalų per visą dieną. Ir va dabar va, visą informaciją, kai jame va taip paskaityti, žiūrėti ir mėginti atpasakot ir papasakot. Aš esu dažnai iškalbinga, nu, bet man trūksta žodžių. Kai visa šita byla ėmė vis labiau ir labiau, nenoriu vartoti šito žodžio populiarėti, bet tiesiog va, labiau kilti, pasirodė Jody dukterėčia, kurios vardas yra Jessie. Ir jinai papasakojo, kas nutiko su ja, ką Jody padarė jai. Ir kad vaikai nėra pirmieji Jody aukos. Jog Frankys, Ruby, Kevin Frankys ir visa jų šeima nėra pirmosios jų aukos. Ir kaip jau per šitą visą video ir pasakiau, Jody turėjo daugybę narių, daugybę vat, žmonių santukų, kurias išskyrė, iš kurių pinigus ėmė ir kuriais manipuliavo ir naudojosi ir taip toliau ir panašiai. Tačiau matai, Jessie pareiškimas interviu tiesiog buvo paskutinis taškas visoje šitoje istorijoje. Tad Jody brolio vaikas yra Jessie Hildebrand. Ir jie dalyvavo mormonų podcast'e K2TV naujienose ir papasakojo savo istoriją su Jody ir jos mokymais. Be to, Jody yra jie jos, they them. Tai jeigu aš kažką tai mėginsiu skaityti ar mėginsiu sakyti, tai sakysiu jie jos, arba tiesiog sakysiu vardą Jessie. Ir kad būtų greičiau, nes žinau, kad video labai ilgas ir šita informacija irgi užtruks kokį pusę valandos man papasakot. Oh, holy shit, no, oh my god, oh Jesus, kiek aš pasirašiau čia daug. Tad Jessie užaugo ortodoksų mormonų šeimoje, o jos tėvas yra Jody Hildebrand brolis. Kaip Jessie pasakojo per interviu, jinai žinojo, jog nuo pat mažens nebuvo tokia kaip visi ir tai buvo jai labai sunku, kadangi jos griežtoje šeimoje jinai nelabai galėjo atvirauti apie save. Ir tai labai pasireiškė paauglystėje. Maždaug 15 metų, kai Jessie buvo 15 metų, jinai vis labiau ir labiau ginčydavo su savo tėvais ir netgi bėgdavo iš namų. Ir Jessie mama nelabai žinojo, ką daryti dėl to. Tad nuo čia dabar paskaitysiu, ką Jessie pagrinde papasakojo per savo interviu. Ta vasara Jessie nuėjo su tėvais į senelių 50-ųjų vestuvių metinių vakarėlį, o po vakarienės Jessie buvo paprašytas išplauti indus. Tuo metu Jessie praktikavo vegetarizmą ir kadangi daugiausiai patiekalų buvo susijęs su mėsa, Jessie beveik nieko tenais nevalgė, todėl ir nenorėjo plauti indų. Nors tai buvo kvailas, paaugliškas užsispyrimas, jie visi susiginčiojo dėl to ir Jessie pabėgo į Rusiją. Ten buvo tiesiog normalus kambarys, jis tiesiog pabėgo ir pasislėpė pas senelius Rusiai. Jessie užmigo ir po kelių valandų kažkas pasibeldė į rūsio duris. Tai buvo jų seneliai ir Jody. Ir jie pasakė, tavo šeima išvyko be tavęs. Jūsų gyvenimas tuoj pasikeis. Matyt, kol jie mėgojo, Jessie tėvai buvo pavargę nuo Jessie jų elgesio ir Jody pasakė, palik man Jessie, aš žinau, ką daryti. Ir tėvai sutiko. Jessie grįžo su Jody į Jody namus. Ir jie pradėjo nuo to, kad atėmė viską, kas suteikė Jessie vertės jausmą. Pavyzdžiui, nukirpo ilgus plaukus, pašalino Jessie iš mokyklos ir neleido su niekuom kalbėtis. Jody sakė, kad visi šie dalykai atitraukė dėmesį nuo gydymo. Jessie taip pat pasakė, kad nors Jody buvo jų teta, Jody vos ves oficialiai terapijos sesiją Jessie. Jody vesdavo formales terapijos seansus, o tai visiškai netinkama, kai esi šeimos narys. Tačiau net ir už formalios terapijos ribų viskas, ką jį darė, buvo laikoma Jessie terapija. Iš esmės, buvimas su Jody buvo tik didelis ilgas terapijos seansas iš pragaro, kaip jinai pasakė. Jody buvo įsitikinusi, kad Jessie vartojo narkotikus, buvo priklausoma nuo sekso ir kad jiems buvo atlikta daug abortų, nors jie niekados nevartojo narkotikų ar iš vis neturėjo lytinių santykių. Jody neleido Jessie turėti jokio privatumo net vonioje, nes buvo įsitikinusi, kad jie nuolat liečia save. Ji net neleido Jessie naudoti tampono, nes tai buvo dar vienas sekso priklausomybės požymis. Kiekvieną kartą, kai Jessie bandydavo neigti Jody
sakytus dalykus, ji užklijuodavo jų burną lipnę juostą, nes viskas, kas išlindo iš jų burnos, buvo melas. Jody užklijuodavo Jesse burną lipnę juostą bet kuriuo metu išskyrus bažnyčią, bet jiems vis tiek buvo neleista kalbėti su niekom. Tai yra, jog kai Jody atvesdavo Jesse į bažnyčią, liepdavo jiems nešnekėti nieko. Su niekom nebendrauti. Žmonės klausdavo Jesse, ar viskas gerai, nes jie pradėjo pastebėti, kaip Jesse liūdnai atrodė. Jody vertė Jesse valandų valandas bėgioti sprintus ir miegoti ant žemės ar net lauke, sniege. Tačiau Jesse nebuvo leista nieko pasakyti kitiems apie tai. Kai kurie žmonės nuėjo ir išreiškė savo susirūpinimą bažnyčios vyskupui, kuris tada atsisuko ir papasakojo Jody, ką ir kas pasakė šiuos dalykus. Jody tada kaltino Jesse ir sakė, kad jie nori tik dėmesio ir manipuliuoja žmonėmis. Todėl Jody privertė Jesse sėsti į automobilį ir vežė juos prie visų žmonių namų, versdami Jesse atsiprašyti už manipuliavimą ir pasakyti, jog viskas su ja yra gerai. Su jais yra gerai, atsiprašau. Jody taip pat pasakė Jesse, kad pyktis, liūdesys ar net depresija yra užgniauštos gėdos, kuri yra nuodėmės rezultatas. Kuo ilgiau Jesse buvo Jody globoje, tuo ilgiau jie buvo prislėgti ir Jody sakė, kad taip turėjo būti dėl to, kad jų viduje liko tiek daug nuodėmės ir dėl to, jog Jody turės imtis griežtesnių veiksmų. Jesse sakė, kad norėdami tiesiog priversti Jody sustabdyti visą šį piknaudžiavimą, jie prisipažino, ko niekada nebuvo padarę. Jesse sakė per interviu, išgirsti Ruby pasakojant pasauliui, kad jos vaikas yra priklausomas nuo sekso, ar kad nuo 3 metų buvo priklausomas nuo pornografijos, tai tiesiog atkartoja tos dalykus, kuriuos Jody man sakydavo. Ir aš manau, kad šitas interviu buvo itin svarbus išgirsti. Ir aš džiaugiuosi, jog Jesse sugebėjo pasipasakoti, nes jie nenorėjo sakyti iš viso apie tai, jie net nenorėjo eiti į viešumą ir kalbėti apie Jody, bet kadangi visa ta situacija įvyko, jie tiesiog norėjo pasisakyti, ką Jody padarė jiems. Ir aš nežinau, ar tai pasako kažką tai jums, tačiau man asmeniškai pasako, jog Jody turi pattern, žodžiu, polinkį gauti žmogų, išsigalvoti, jog tas žmogus turi kažkokių tai distortions ir priversti žmogų manipuliuoti ant tiek žmogumi, jog tas žmogus patikėtų arba tiesiog pasiduotų jos mokymui, Jody mokymui, ten to connection mokymui ir panašiai. Ir jog ji ant tiek gera, kiek aš girdėjau, Jody jau ten kiek? 15-20 metų yra kaip ten tavo terapeutė. Jinai žino, per tiek metų jau jinai yra įgavusi tą tokį, ką daryti, ką sakyti, kaip sumanipuliuoti žmonėms, kaip priversti juos jaustis, kad taip, tu esi kaltas, tu turi šias problemas, o tu vieną kartą pasižiūrėjai kažkokį tai moterį negerą, kažkaip tai, kol esi vat vyras šeimoje ir panašiai, pso, tu esi blogas, tu esi pas blogiausias. O my god, tu kažkada tai paauglystai pasižiūrėjai porno, viskas, tu jau esi priklausomas nuo porno, tamponus naudoji kaip mergina. Vsio, o Jėzus tu mano, vsio. Sorry, jeigu aš nedarysiu tokių bairių, tai aš būsiu pikta visą naktį. Žmonės pastebėjo, jog Jody per savo podcastą, per savo tos YouTube video, buvo homofobiška LGBTQ+ bendruomeniai. Ir dėl to tai sukėlė daugeliui klausimų, ar Jody pati negalėtų būti LGBTQ+ dalis. Jesse, kuri yra pati LGBTQ+ bendruomenės dalis, jų paklausė, ką mano, ar Jody gali būti biseksualė, ar lesbietė, ar kažkas tai tokio. Ir Jesse pasakė, kad jie nebuvo tikri, bet kad buvo vienas dalykas, kurį Jody pasakė praeityje, privertęs juos galvoti, kad tai gali būti įmanoma. Jesse prisipažino Jody, kad jie eksperimentavo su merginomis ir draugais, kai jie buvo jaunesni, o Jody pasakė jiems, kad tai yra blogis ir nuodėminga. Bet taip pat pasakė, kad būti gėjimi yra piktos kūno malonumas, bet jei turėčiau seksualinių santykių su savo draugais, būtų kitaip, nes ten yra gilus emocinis ryšys. O tai yra visiškai kas kitka, nei turėti LGBTQ+ seksualinius ryšius.
Džiaudi mėgino sakyti, jog LGBTQ+, viskas, ką jie jaučia, ką mes jaučiam, yra blogis. Tačiau jeigu tu bučiuojasi ir eksperimentuoji su savo geriausia drauge ar geriausiu draugu, tada viskas gerai, nes tai yra tiesiog draugystė. Tai tiesiog yra draugystės ryšys, you know? Ir dabar taip, iš tikrųjų yra gan keista, kadangi Džiaudi, kaip sakiau, jinai turi du vaikus. Jinai yra išsiskyrusi, prieš 20 metį jinai ten išsiskyrė su savo vyru, po dviejų vaikų. Ir taip, žmonės šia galbūt kelia burbulą iš nieko, bet galbūt tai ir yra tiesa, kadangi Džiaudi turėjo vyrą, susilaukė dviejų vaikų, tada išsiskyrė ir dabar per savo terapijas, kabutėse, jinai pastoviai verčia būtent vyrą išvykti iš namų. Būtent vyrui liepta įsinomuoti būtą, nusipirkti namą. Skaičiau atporą, kad netgi liepta buvo vienam vyrui nusipirkti namą kažkur tai kitur. Ne namą, būtą ten kažkas tai. Ir įsikraustyti toliau nuo šeimos, vos nei kitą miestą. Ir tada, kai vyrai išsikraustydavo, jinai labai suartėdavo su moterimis, kaip dabar visi sako, kad Ruby ir Džiaudi labai jau čia taip gerai sutarė ir jos ten tas draugiškumo, ten ta visa dinamika yra labai intriguing. Štai visoje situacijoje aš net nežinau, ką manyt. Aš nežinau, ar Džiaudi yra iš tikrųjų užsislėpusi ir bijo prisipažinti, jog yra viena iš mūsų. Ar Džiaudi iš tikrųjų nemėgsta vyro vien dėl to, kad jinai kažkaip tai išsiskyrė su savo vyru, ar jinai tiesiog mato, jog išskirdama santoką gali užsidirbti daugiau pinigų, nes žmonos yra labiau linkusios patikėti ją ir dėl to jį taip lengva manipuliuoti žmonėmis ar taip turėti tiek daug pasekėjų. Nu, čia ne kultas. Klienčių. Ne pasekėjų, o klienčių. Jo, čia viskas gan visai painu. Daug informacijos. Daug kaip ir susipina tą visą informaciją, bet galbūt čia tiesiog žmonių spekuliacija, žmonių nuomonės, kitaip sakant. Tai vat man būtų dabar įdomu išgirsti, kadangi jūs jau sužinojote daugiau mažiau visos šitos informacijos, man įdomu būtų sužinoti jūsų nuomonę. Ir kaip aš sakiau, kad aš vis kiekvieną dieną tikrinu ir vis dedu daugiau ir daugiau informacijos į savo šitą visą skriptą, tai ironiška, bet Ruby ir Džiaudi dėl kažkokių tai priežasčių kalėjime, nu ten kalėjime ar sulaikymo centre ar kur ten, jos buvo paguldytos į ligoninę. Tad Ruby ir Džiaudi kurį laiką praleido kalėjimo ligoninėje dėl nežinomos sveikatos problemų. Džiaudi advokatas minėjo norintis paspartinti bylos nagrinėjimą dėl jos gyvybei pavojingos sveikatos būklės, apie kurią mes beje niekados negirdėjome, ir nėra žinoma dėl ko Ruby atsigulė į ligoninę. Grįžkime dabar prie Kevino. Nes prieš kelias dienas, nuo mano šito filmavimo, labai daug kanalų, labai daug pranešimų, labai daug kanalų šnekančio apie visą šitą dalyką, kadangi Kevinas, jisai norėjo suimti savo vyresnėje dukterį. Už tai, jog jinai grįžo į namus ir pasiėmė keletą daiktų, kurie priklausė jaunesniem vaikam, jos broliams ir seserims, ir keletą daiktų, kurie priklausė pačiam Kevinui. Tad Kevinas kaip ir iš dalies parodė savo tikrasias spalvas. Ir dabar leiskite man nusidėti vėl akinius, užknius savo, kur ačiū, užsididinėt, nusiminėt. Ne pradžių. Kevinas praeityje buvo pagrindinė Džiaudi Ruby patarimų dėl Connections grupės dalis. Galiausiai jis atsisakė būti rodomos Connections puslapyje ir po kurio laiko tapo jų Moms of Truth with Džiaudi and Ruby Facebook puslapio dalimi. Tai tik tai rodo, jog jisai žinojo, kas vyksta. Jis bendravo su savo žmona, jis bendravo su Džiaudi. Tad jisai žinojo apie viską, nes jisai buvo dalis Džiaudi kompanijos. Tačiau žmonės vis dar skeptiškai vertina, ar jis tikrai yra šis mylintis tėtis, norintis apsaugoti visus savo vaikus. Ir per kelis teismo posėdžius Kevinas, Sherry, Ruby ir Džiaudi, jie pasirodė atskirai. Tai yra, Ruby su Džiaudi pasirodė vienam posėdį, Kevinas, kuris nori atgauti savo vaikų globą, pasirodė kitam posėdėj, ir Sherry, kuri yra vyriausiai duktėje vyriausiasis vaikas, Frankiais, taip pat pasirodė teisme, bandant gauti savo brolio ir seserų globą. So here's the tea. Praėjusiais metais Sherry, pirmą kartą atviravo, kad nebendraujo su savo tėvais ir pasakė, kad nepritarė kraštutiniams connections įsitikinimams. Šią savaitę
2KVTV pranešė, kad Kevinas norėjo pateikti kaltinimus Sherry dėl įsilaužimo, o kai jie pasakė, jie tai yra policija, kai policija pasakė, kad nesiruošė, jis pagrasino paduoti policijai teismą. Visą tai atsitiko todėl, kad naujai gautose policijos pranešimuose teigiama, kad po Ruby arešto policijai įteikus orderį apieškoti namus, norint surasti kitus vaikus, išlaužė jos namų priekinės duris. Kai kurie jos šeimos nariai galėjo patekti jos namus su policija ir pasimti reikiamus vaikų daiktus. Tarp tų žmonių buvo ir Sherry. Sherry. Tad kai policija atvyko, visi buvo tenai, žodžiu, pas Ruby namuose. Ne Springfield'e, o Springville'e. Sherry išvyko namo pasiimti drabužių ir asmeninių daiktų savo dviem seserims, kurios, kaip sužinojome, buvo jos globojamos po motinos arešto. Buvo pranešta, kad prieš savo pačios suėmimą Ruby paskambino šeimos draugui ir paklausė, ar galėtų stebėti du jos globojamus vaikus, kurie nebuvo Jody namuose. Dabar sužinojome, kad ši šeimos draugė, kurią jį paskambino, buvo vardu Pam Butcher, kuri yra Connections verslo komandoje. Connections, ten tam visam Jody nesąmonės. Jody svetainės nuorodoje Ruby yra įtraukta į verslo komandą kartu su šia moterimi. Tad visos trys, čia dar gali atsirasti iš tikrųjų kažkokios tai naujos informacijos apie šitą Pam Butcher ir panašiai. Bet kai Sherry gavo savo seseros globą, seserys nenorėjo palikti Pam. Savo seserys buvo pas tą draugę Pam. Manoma, kad vaikams buvo pasakyta, jog tas, kas nėra connections dalis, yra blogis. Ir vaikai manė, jog kažkas tai blogo nutiks, jei jie gyvens ne su Ruby. Ar Jody. Ar kitais connections žmonėmis kažkodėl tai. Bet Sherry gavo globą ir jai buvo leista po to, kai policija įsilaužė duris, patekti į vidų ir pasimti į reikiamus vaikų daiktus. Po šitos visos situacijos, po kelių dienų, tas 2TVK vėliau paminėjo, kad ataskaitoje buvo parašyta, kad Sherry atneša daiktus į Springville'o policijos skyrių ir po kurio laiko jie buvo perduoti Kevinui. Tad kai Sherry sužinojo, jog jos tėtis nori ją apkaltinti vagystę, jinai tiesiog nusprendė gražinti elektroninius daiktus ir tuos žurnalus jam atgal. Tarp daiktų buvo 3 planšetiniai kompiuteriai, 3 mobilieji telefonai, 3 GoPro kameros, šūsnis raštinių žurnalų ir 3 Kevino, Robiai ir dar vieno jų vaikų pasai. Ir dabar žmonėms yra klausimas, kas buvo tose žurnaluose, užrašuose, kas buvo tose kompiuteriuose, kas buvo tose telefonuose ir kas buvo tose GoPro. Nes nors ir Ruby filmuodavo visą savo šeimą, redaguodavo tos video ir tada įkeldavo YouTube, kiek medžiagos nebuvo parodyta vis dėlto YouTube'ai? Kiek Ruby išredagavo tuos video detalės, kurios gali šiaip tai būti labai svarbios tam visam teismui? Gal dėl to Kevinas norėjo pateikti skundus ir visą tai Sherry, kadangi jinai žinojo, ką paimti. Aš labai tikiuosi, kad jinai visą tą informaciją kažkur tai įsisaugojo, kas buvo tose kompiuteriuose ir GoPro ir telefonuose ir užrašuose. Įdomu, kas ten. Kitą dieną tada sužinojo, jog teisėja su Čada apie Bazelę paskelbė savo sprendimą antradienį praėjus beveik 3 savaitėms po paskutinio posėdžio ir nurodė užanspauduoti vaiko gerovės bylą dėl Ruby Frankie, sakydama, kad visuomenės ir žiniasklaidos interesai bus žalingi nepilnamečių šalių interesams. Ir aš su tuo sutinku, aš nemanau, jog reikėtų apskritai mum kaip visuomeniai nepažįstamiam žmonėm žinoti, kas vyksta su tais vaikais. Mūsų interesas turėtų būti tiesiog sutelktas Jody, Ruby ir Kevinui, o ne vaikams. Jie ir taip pakankamai yra traumuoti, todėl būtų visai gerai, kad niekas nelįstų į tavo bylą. Ir aš nežinau, bet aš įsisaugau iš tą informaciją. Tai yra iš Bonnie, Ruby sesers, kuri, ar tai padarė jo vaizdo įrašą, jinai dar vieną vaizdo įrašą paskui išleido. Instagramo įrašai, vaizdo įrašai iš Ruby seserų, bet paskutiniam jos pasisakė apie Ruby vaikystę ir aš nežinau, ar tai jum gali pakeisti kažkokį tai nuomonę, ar tik tai dadėt daugiau nuomonės, bet aš tiesiog greitai paskaitysiu, nes ir taip šitas video ilgas, ir aš jau nežinau, kelintą kartą tai sakau, bet dabar jau yra be 20:12 pas mane. Filmuoju nuo 8 valandų.
Jis sako, kad Rubiai nemėgo dalintis, kai jie augo, kai jos augo, tačiau jis sako, kad tai nėra visiškai blogas dalykas. Ji toliau sakė, kad daugumos seserų ginčių buvo tik tipiški jų seserų argumentai. Ir tada, pasak santraukos, Bonnie teigia, kad Ruby visada buvo labai konkurencinga. Ji pasakoja apie tai, kaip norėjo turėti šeštą vaiką. O tada paklausta, kodėl nori šeštą vaiką, ji atsakė, kad mama turėjo penkis, tai kodėl aš negaliu turėti šešis. Kai jie užaugusios langė fortepiono pamokos, atrodo, kad Ruby tiesiog stengiasi būti geriausia iš visų, o ne mėgavusi. Ir ji paminėjo, kad galbūt dėl savo konkurencintingumo jį negali susirasti ilgalaikių draugų, kadangi pastoviai su visais tiesiog mėgino varžytis. Bonnie taip pat sakė, kad Ruby nepasižymėjo tokiamis pat užuojautos ar nesavo naudiškumo savybėmis, kaip kitos seserys, arba kaip jinai vertė tai daryti savo vaikams. Kitas dalykas, kai Bonnie jos sesuo mėgino eiti Miss Roy konkursą ir kaip paklausė Ruby, ar jį padėtų padaryti suknelę konkursui, Ruby atsakė, na, kodėl aš negaliu tada būti ministroju, kodėl aš tau turiu padėti. Santraukoje, nes aš irgi nemačiau šito video, čia tiesiog buvo santrauko, toliau teigiama, kad Bonnie teigia, kad Ruby visada norėjo būti geriausia, kad ir ką bedarytų. Nesvarbu, ar tai būtų vaizdo įrašų, rašymas, video kūrimas, tai yra prenumeratorių skaičius, peržiūrų skaičius, ar bet kas, kas rūpėjo, ir taip sakoma, buvo žalinga. Ir kas man dabar yra keista, nes Ruby, jeigu jinai tokia konkurencinga, ar tai nereiškia, jog jinai yra distorted? Nes tai yra priklausomybė būti pačiai geriausiai visada, nesvarbu, su kuom konkuruoja ar nekonkuruoja. Ir tada tas visas Bonnie vaizdo įrašas baigėsi su teksto tais visais langeliais. Pirmasis sako, kad Jody matė, kokia nepasitikinti savimi yra Ruby. Ir tuom Jody ir pasinaudojo. Jog Jody padarė Ruby tokia, kokia Jody norėjo, jog Ruby būtų. Ruby yra atsakinga už savo veiksmus. Antrasis teigia, kad kadangi Ruby visą laiką nori būti geriausia, jinai pamatė, kad Jody toje terapijoje, jinai gali būti viena iš tų geriausių ryšių patarėjų, connections patarėjų, ir dėl to jinai metė YouTube, metė ten tą savo rūbų kompaniją ir nusprendė su Jody pradėti visą savo nesąmonę. Nes jinai pasijautė, kad aš kažkur tai galiu būti geresnė, galiu pakilti aukštyn ar aukštyn, kaip visada, ir nusprendė tenais ir likti. Ir dėl to jų mąstymas, va, toksai ir yra labai panašus. Trečia, jog Ruby sunkiai žino ką daryti, ką galvoti, ir jai visą laiką reikia kažkokio tai, vat, influencer icon, kažkokio tai žmogaus gyvenime, kuris pasakytų, ką jai daryti, kaip jai galvoti ir kaip elgtis. Ir dėl to Jody pamatė, kad Ruby ieško vieno iš tokio maždaug kulto lyderių ir pasiėmė ją, ir Ruby maždaug dabar ją šventina Jody. Ir va čia buvo santrauka į viso šito, kas įvyko per porą mėnesių. Kaip jums santrauka šito video? Reikės antros dalies? Čiūjų reikės. Dabar kitos informacijos, kurios aš vis pastebiu per kiekvieną dieną. Hulu jau padarė dokumentiką apie 8 Passengers ir aš nemačiau, nes aš neturiu Hulu ir aš neketinu tik tai dėl to prenumeruot Hulu. Ir apskritai visą pačią geriausią informaciją aš gaunu iš YouTube. Ir Netflix'as irgi jau masto daryti dokumentiką. Gali būti, jog dokumentika bus daugiau ryšta apie Ruby, kad Ruby duos interviu ar kažką tai tokio. Aš nežinau tiksliai, čia tik tai yra spekulionės. Žinau, kad Hulu padarė jau dokumentiką, tad kas turi, peržiūrėkit ir pasakykit man, ar yra kažkokios tai daugiau informacijos, ar informacija, kurią aš pateikiu per šią video, yra teisinga ar neteisinga, leiskit žinoti. Patikrinkime, ar šiandien yra dar kokios nors informacijos naujos. Jo, paskutinės naujienos, jog tėvas Kevinas norėjo, kad duktė Šari būtų sujungta. Ir viskas. Štai ir visa istorija šios dienos. Tiksliau nakties. Ir aš tiesiog galvojau, nesvarbu, kaip ilgai žmonės sekė šitą visą 8 Passengers. Aš apie juos žinojau prieš 2 metus, kai tik tai pradėjo kiti YouTuberiai, ten tie visi discussion kanalai, kalbėti apie juos ir kalbėti apie tam tikrus dalykus, ką jie ėmė daryti. Manau, niekas nesitikėjo, god fucking damn it, kad vaikai bus virviam ir lipniom juostom surišti ir vos nemarinami badu.
O jums šeimos kanalai. Aš nežinau tiksliai, ar reikėtų kurti antrą dalį, ar nereikėtų kurti antrą dalį, kadangi dar neįvyko, dar nėra nuspręsta, dar nėra pasakyta, kiek metų bus nuteistos Ruby ir Jody, ar ir iš vis bus nuteistos, ir ar Kevinas pats kaip tėvas bus nubaustas dėl kažko tai. Bet aš manau, kad čia ir taip suprantama, kur visa tai linksta. Sužinojus šitiek informacijos, Ruby tikrai bus sulaikyta, Ruby tikrai sėdės kalėjime, aš nieko nežinau. Jeigu ne, tai tada pati pradėsiu peticijas rašyti. Bet jo, štai tokia istorija, kurią aš tiesiog greitai pamėginau suspausti į šį mažą video. Mažą, trumpą, ilgą, nežinau, kiek čia laiko užtruks man. Nes tikrai filmuoju gana daug laiko, nes aš vis pykstu ir rėkiu ant ekrano ir tada perpasakoju dalykus ir tada tiesiog, tikiuosi video jums neprailgo. Nors kiek aš skaičiau porą komentarų, tai jums patinka ilgi video, man nepatinka ilgi video. O ir jo, aš nežinau, iš kur mėlynę gavau, tad net neklauskit. Aš nežinau, pas mane jos atsiranda tiesiog ir tiek. Aš pamačiau keletą kartų per video, kad aš ranką iš tiesos pamačiau, kad kažkur mėlynė. Ir jo, nežinau, neklauskit manęs. Aš iš tikrųjų mėgstu su draugais imtynių žais, tai turbūt čia viena iš mano imtynių žymių, nes mano kojos ir my ass padengtos biški mylynėm, savoje gali būti turbūt iš to. Bet jo, spaudžiam like, komentuojam, duodam algoritmui maisto, bet jo, šiandieną tiek. Ačiū už jūsų visų šiandienos dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Nepamirštume, žinoma, siūlyti savo kitas idėjas komentaruose. Bye!